OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Labas, sveiki įsijungę naują podcasto epizodą. Podcastas kalbina, būtent tokiu epizodu pradedam 2023 metus. Po pasaulio čempionato šiek tiek padarėm pauzę, šiek tiek pailsėjom, bet dabar grįžtam ir toliau džiuginsim Lietuvos futbolo gerbėjus kuriamų turinių. Ir šiandien šalia Arūno Klimavičiaus ir manęs Luko Gintauto pirmajame 2023 metų epizode turime triskart geriausių Lietuvos metų futbolininkų išrinktą Arvydą Noviko. Sveikas, Arvydai. Sveiki. Labas, Arūnai. Labas, Lukai, Arvydai. Tai pradėkim gal visų pirma nuo to, kad Arvydas šiuo metu lankosi Lietuvoje jau kurį laiką, ar ne? Bedarbis, ar ne? Ir mes kaip tik kalbėjom, koks jausmas, nes prieš tai visą savo karjerą, ar ne, keliavai taip iš klubo į klubą ir tokių, kiek jau dabar virš mėnesio, ar ne, kai esi laisvas agentas, esi be klubo. Ne, dvi savaitės. Ai, dvi savaitės. Ja. Ne. Bet vis tiek jau biški baisu darosi, nu, ta prasme, nejaukus toks jausmas. O tu žinai, kad daug futbolininkų dažnai taip gyvena? Nu, žinau, bet sakau, bet man sakau, pirmą kartą taip ir anksčiau taip šis, ta prasme, nesipairinau, žinau, kad va, dar 2 metai kontraktas, žinau, kad iš Sorzūrumai šis, ta prasme, pasirašiau, turėjau 3 kontraktus vienu metu, pasirašiau kontraktą, dar Sorzūrumai prasitėsiau, jeigu išeinam į aukščiausią lygą ir dar prie kontraktą su Samsungu pasirašiau, tai ta prasme, 2 metai prieki buvau užtikrintas, kad turėsiu kontraktą. Dabar šis, ta prasme, sėdžiu be klubą ir, nu, ta prasme, laukiu pasiūlymų. Mes gal prie to tuoj pat pereisim dar pačioj pradžioje, kol visų klausytojų dėmesys prikaustytas, tai norim turbūt nuo viso podcasto kolektyvo padėkoti, kad Lietuvos futbolo geriausiųjų rinkimuose 2 metus iš eilės pateko podcastas tarp 3 finalininkų geriausių turinio kūrėjų nominacijoj. Ar balsavai už podcastą? Balsavau. Labai gerai. Už save? Už save irgi 10 kartų per dieną. Tai maža buvo. Maža buvo. Tai va čia irgi yra tema apie tuos rinkimus. Kaip jau minėjau, per pastaruosius 4 metus 3 kart tapai geriausių Lietuvos metų futbolininkų. Šiemet tavęs tarp 3 finalininkų nėra. Kaip ar pačiam nekeista? Ar jau tik, kad turėtum ten būti, ar šiemet galvoju, tiek, pateksi. Ar šiemet tie, kurie yra, manai, kad nu, yra vertesni? Aš žinau, kad šiemet aš tikrai nesu vertas laimėti geriausių futbolininkų. Nu, ta prasme, aš nežaidžiau daug ir aišku, į rinktinę irgi įvarčių, ta prasme, neįmušiau. Tai, nu, neskaitant tos panenkos. Bet... per tu irgi eis mane. Gerai. Ne, ta prasme... Aš manau, kad šiemet yra vertas Gertmanas laimėti, nu, tikrai gerą sezoną turėjo. Aišku, norėtųsi, kad ir Justas laimėtų, nes Justas jau 2 metus išėlės, jeigu, ta prasme, pralaimės, manau, bus antrasis jis bet kuriuo atveju. Tai, sakau, ar aš suvertas ten būti? Aišku, kad esu vertas. Ta prasme, paskutinį 6 mėnesį, kad aš nežaidžiau, tai nieko neparodo, kad aš blagai žaidžiu ar nesuvertas ten būti. Bet žmonės, kai balsavo, ir šiais man toks balsavimas biški keistas yra. Ta prasme, gali balsuoti iš... Tu gali bet kurį žaidėją padaryti geriausiu su tokiu balsavimu. Ta prasme, 10 kartų per dieną, keiti AP, vėl 10 kartų balsuoji, tai tu gali per dieną, nežinau, 1000 kartų prabalsuoti vienas žmogus. Mm. Dėl to ir buvo tiek balsavimų. Kiek... O turku tu nepajungi? Ką? Turku nepajungi? Tai sakau, jeigu... Nepajungiu, bet sakau, jeigu VPN turi kokį nusipirkęs, nu, tai kiti tos įpus ir... Taip. Ir balsuoja savo ramiai. Nu, bet 3 plus minus normalus, sakykim. Normalus, taip. Truko vieną, ne? Truko manęs, bet normalus. O klausyk, Arvydai, ankstesniais metais, kai laimėjai ar ne tą apdovanojimą, ar visais tais metais buvai užtikrintas, kad šiemet, nu, turėčiau į viską atsižvelgęs, ar ne, kad, nu, šiemet turėčiau laimėti ir jeigu nelaimėsiu, tada jau būtų keista. Ar nors vienas metas nustebai, kad laimėjai?
Nu, vat praeitais metais sėdėjom su Justu, tai vat galvoju, arba, nu, ta prasme, mes dviesa buvom, tai tais metais nebuvau toks įsitikinęs, kai vat praeitais metais nebuvau toks labai jau 100% įsitikinęs. Nes aš pridėsiu, praeitais metais buvo, kai jūs du atvažiavot į renginį, nu, LFF, teisingai, nes anksčiau atvažiuodavo visą laik vienas ir aš atsimenu, einu žiūriu, su Justu pasveikinu, gal Justas laimėjo. Da prasme, kaip ir mintysė, ateinu, žiūri, šonį Arvidas stovi, ir supratau, kad du suvažiavo ir turbūt tu nežinoji, ne? Ne, bet aš... Ai, žinoji, ne? Bet aš nevažiuočiau, jeigu... Ai, supratau, jo, ai, teisingai, nes Justas namė... Nes man iš Turkijos reikėjo skristi, nu, da prasme, Justas buvo ar taip, jisai buvo jau... Lietuvoj, buvo. Teisingai, jo. Bet man tuomet mintis buvo, kad abudu galvoju, ką šiandien dabar patos. Nu, bet vis tiek, da prasme, nu, iki galo nežinai, nu, da prasme. Gal iš dūrė. Intriga yra. Aš atsigersiu, gerai. Gerai, gerai. Pirmadienis vis dėlto. Ne, ližuvį nusideginau. Antradienis, Arūnai, šiandien. Antradienis. apskritai, dar vienas toksai klausimas, ar ne, kad jau kalbam apie tuos Lietuvos futbolo geriausius. Daug apie Lietuvos futbolą nesiplėsim, bet savo tokiu laisvesniu laiku, ar ne, kai nesitreniruoji, kai pats nežaidi, ar kažkiek seki Lietuvos futbolo aktualijas A lygą, kaip klubams sekasi, kaip galbūt komandos draugams iš Lietuvos rinktinės kituose klubuose sekasi? Nu, kaip ir sakiau prieš podcastą, kad nelabai aš ten seku Lietuvos. Nu, ne, ta prasme, dabar jau paskutiniu metu, tai jo, įdomiau ir kai Žalgiris žaidė Europai, tai visas varžybas žiūrėjau. Ta prasme, ir nu, tikrai įdomu dabar jau Žalgiris pakelė tą biškį futbolo lygį Lietuvoje. Manau, ir daugiau žmonių ateidavo į Žalgirį nei į Lietuvos rinktinę, nu, tai jau kažką pasako. Nu jo, čia turbūt vėlgi esminis dalykas, ką mes jau savo podcastuose nekartą esam kalbėję, kad žmonėm reikia rezultatų. Tada žmonės eina, kad ir ar ne, čia peikiam, kad infrastruktūra prasta, bet kai yra rezultatas, ėjo į LFF stadioną, į Žalgirio rungtynės ir per lietų žmonės. Ir tie, kurie 10 metų stadionė nebuvo. Ir tie patys jo, kurie 10 metų nebuvo stadionė. Nori dabar blitz žaidimą sužaist ar į pabaigą paliekam? Nu, kokia žaidimą? Blitz žaidimas. Čia turim apie 10 klausimų, į kuriuos labai greitas atsakymas turi būti. Taip arba ne? Nu, taip arba ne, jo, kai kuriuos šiek tiek reikės pagalvoti, gal net ir netokie blitz, bet irgi tokie gan nesudėtingi. Tai arba dabar galim, toks žinai, įsivažiavimui, arba galim palikti pačiai pabaigai. Galim dabar, man tai, kaip jums patogiau. Arūnai, tai dabar, ne, turbūt padarom. Dar reikia lūkai kitą idėjas. Gerai. Geriausios tavo karjeros rungtynės? Ar turi va tokias, kurios dabar į galvą iškart šauna, kad čia nu, buvo dabar geriausia? Dabar šovė, vat iškart dabar šovė, vat kai pagalvojau, tai Jagiellonija, kai žaidėm dėl čempionų ir 2-0 pralaiminėjom, ten jau iš kai pralaimėtume, tai net į Europą nepatektume. Ten tuo metu tai galėjo 4 komandos tapti čempionais. Mes, Lechia Gdansk, Legia ir Lech Poznan. Ir visi tarpusavį žaidė. Ir sakau, tuo metu 2-0 pralaiminėjom, tada išėjau, atsimnu pasą atidavau, įmušiau ir truko vieną įverčią mums dar iki čempionų. Mm-hmm. Jeigu būtume laimėję 3-2, tai... O kelinti baigėti? Antri. Ai, tai Europo... Nu, Legia sužaidė su Lech Poznanu 0-0 ir mums reikėjo laimėti. Ir mes, sakau, 2-0 pralaiminėjom, 2-2 ir dar buvo ten, nežinau, 10 minučių dadėjo ar kiek ten. O per kiek, kada kelintą minutą išėjai? O... Kokia... N plus minus. Kelinį 60 žaidė. Kažkur. Per pusę valandos, ne? Jo, jo. Neįdomi, nes realiai net ne pilnos rungtynės, o 30 minučių. Jo, jo, tai sakau, va, taip šitas, tai įsiminiau, nu, kai paklausė, iškart šitą šovė galvą. Mhm. Protingiausias turėtas tavo treneris? Protingiausias? Lamba. Užsienietis tikriausiai kažkoks. Šiaip, jeigu nemano... Tavo žodžiai, tavo treneriai nelabai patinka. Šiaip, jeigu nemano, tai pasakyčiau Dambrauskas tikriausia. Aha. Bet... Ne tavo. Nemano, jo. Dar turėsi, ne, tokia? Nu, manau, kad jo. Turkijai tokių daug nebuvo. Nu, pirmas treneris.
Pirmas treneris buvo ramus, daug nešnekėjo, tai atrodė protingas. Bet jį išmetė po 4 rungtynių. Gerai, važiuojam toliau. Kurios tavo buvusios komandos sudėtis buvo geriausia? Nu, kur, pagrindas, pasakym, pagrindas. Jo, kur turėjot tikrai geriausius žaidėjus, kurie, kur jautėsi daugiausiai kokybės? Rinktinė į tai eina irgi? Jo, eina, aišku. Ne, bet rinktinė nebus. Ne, Jagiellonija tikriausia. Ne, Legio irgi. Legio tikriausia. Jo, Legio buvo. Nu ir Jagiellonija, kai žaidėm du kartus antrą vietą paėmėm, irgi buvo tikrai stipriai sudėties. Gerai žaidėjai buvo. Ar bus 100 rungtynių rinktinėje? Bus. Labai gerai. Kur geriausi naktiniai klubai? Lenkijai. Ne. Turkijoje gal geriau, ne? Turkijoje. Turkijoje. Lietuvoje irgi man patinka. Aha. Dažnai dalyvauji labdaringuose aukcionuose. Už kieno marškinėlius pasiūlytum daugiau? Už Kuklio ar už Vaitkūno? Nežinau netgi. Tai ką man pasiūlyti? Ta prasme, aš ir taip galiu gauti nemokamai. Ne, šiaip tai aš už Kuklio siūliau. Tai tada už Vaitkūną dabar jau būtų. Aha. Brangiausias, bet kaip vėliau supratai, pats nereikalingiausias tavo pirkinys. Už ką mašina tikriausia. Nu, ta prasme, man mašinas dabar, aš ir su taksi galiu nuvažiuoti. Mašiną perku tik tai vien, kad šeimą turiu ir vaikus. Būčiau vienas, tai net be mašinas važinėčiau, man nereikia. Mhm. Kaip Spalvis irgi sakė, sako, nu, ten turėjo visus tuos, dabar čia... sako, mano sekant mašina, sako, bus už kokį 7000 Toyota. Ne, tu prasme, visą... nu, mašina, nu, tu čia net neinvestysi, čia pinigai į orą. Mhm. Kur geresnė atmosfera, Lenkijoje ar Turkijoje? Nu, šiaip pasakyčiau Lenkijoje, nes kai žaidžiau pirmą sezoną, žaidžiau aukščiausio lygoje, tai buvo karantinas ir žmonės nebuvo įleidžiami į stadionas. Tai aš net nežinau, kokia ten atmosfera, tarkim, gal atsarai, kai žaidė prieš Bešiktašą. Aš tikrai aš įsivaizduoju ten, nu, labai gerai, bet ta prasme, aš to nepajaučiu, nu, tai ką man tada, aš Lenkijoje geriau. Nu. Žaidimas Europos čempionate ar žaidimas čempionų lygos grupių etape? Ką rinktumės? Dar kartą? Ar žaisti Europos čempionate ar čempionų lygos grupėse? Ką pasirinktum? Europos čempionate. Ir paskutinis iš šitų blitz klausimų, ar žadi karjerą pabaigt Lietuvoj? Galvoji galbūt. Ar galvoji žadėt. Jo. Žadėt gal nereikia jo, bet... Jo, nežinau. Ta prasme, kažkada sakiau, norėčiau baigti Lenkijoje, bet... Bet aišku, ir norėtųsi Lietuvoje irgi, nes Lietuvoje, kai tik praktiškai nesu žaidęs, kiek ten 16 metų ten pažaidžiau, už Visagino Interą ten 7 varžybas ar kiek, ir norėtųsi Lietuvoje išbandyti irgi. Jo, mes prie tos pačios pradžios irgi pereisim, bet apie dabartį, ar ne, jau patį mūsų pokalbį pradėjom nuo tos situacijos, kad šiuo metu esi be klubo, dienas leidi Vilniui, tai kaip atrodo tavo kasdienybė dabar? Seniau streamindavai kaip geiminį, dabar to lyg ir nebedarai, ar ne? Ne, streamindavau, tai čia po visų darbų būdavo laiko. Ir tai tenais. Ne, aš sugalvojau, o Hebra mane užparino. Kas tokie? Utkus, Jonas Kinderis, mes kartu žaidžiam ten. Barą vaksumį žaisdavo. Aha. Tai jie vis laik. Davai, pastreamin. Barą pats streamina iš tikrųjų. Tai. Aha. Tai pradėjau streaminti, bet... Mano laikas buvo kažkada jungęs. Jo, bet aš turėjau, ta prasme, daug laisvo laiko turėjau, nes šeima su manim negyveno Arzurime. Ir treniruotė ten padaro, nežinau, 11, tai visą dieną laisvą Arzurime, nėra kas veikti, tenais, ta prasme, nu, tušės miestas, tai prie kompo sėdi ir sugalvojau pastreaminti. Stek linksmiau buvo žaisti. Tai o Lietuvoj kaip dabar atrodo kasdienybė? Nieko, aš, ta prasme, aš treniruojęs kiekvieną dieną, va su Arūnu nuvažiuoju, trečiąjį sekmadienį futbolą pažaist. O šiaip... Turi parako dar Arūnas? Ne. Turi. Kada čia sekmadienį žaidėm, tai toks pavargęs po darbų atvažiavo. Toks... Trečiąjį buvau pavargęs, o sekmadienį... Trečiąjį atvažiavo toks jis pavargęs po darbų, tai nelabai gynyba grįžo. Ir pralaimėjom, o dabar va sekmadienį užsibedęs ir polimą, ir gynyba, tai normaliai. Turi paro, kad dar galėtų. Oi, gerai.
minėjo, ar ne, išsiskyrė su Samsung Sporo klubu. Žiniasklaidoje irgi nemažai rašyta, nemažai nušviesta apie tą konfliktą irgi su treneriu, ar ne. Ar viskas taip ir buvo, kaip yra nušviesta žiniasklaidoje? Pas mane konflikto nebuvo. Čia pas juos kažkas buvo. Aha. Ta prasme, jo, kai ta prasme, viską pasakiau interviu tenais, tai taip viskas ir buvo. Aišku, aš daugiau pasakot negaliu, nes tai pakenktų man, nes kaip dar ir žaidžiu futbolą. Ne tai, kad man pakenktų, aš manau, tam klubui pakenktų daugiau. O kai dar byla dar nesibaigusi FIFA, tai aš irgi nenoriu daug šnekėti apie ten tokius nemalonius dalykus, tai kad ir man nepakenktų, ta prasme, kad FIFA nenubaustų. Ar... O kaip tik ir norėjau klausti, kokia dabar yra situacija, ar jau viskas išsisprendė, ar viskas dar yra teismuose? Ne, nu tai visi popieriai siūsti į FIFA ir atsakymas FIFA bus po kokių 5-6 mėnesių gal sezono gale. Čia Rūnas jau daugiau žino. A, Rūnai. Kaip su tais turkų klubais būna? Ne, tai bus, teisingai tu, pas Arvidą šiaip, sakykim, aš ką Arvidą galiu pagirti, sakykim, realiai mes ten pradžioj bendravom, to po to vis tiek ten Arvidas ir turėjo labai gerus teisininkus ir mes, aš su Martinu matėmės pirmus tuos dokumentus, kur siunčia ir ten buvo nu, idealus dokumentai, todėl ten nebereikėjo niekur kištis ir kitas dalykas dar Arvidas kaip anksčiau pasirašinėjai tarp turkų ir perėjimą darė, sakykim, ten irgi viskas buvo idealiai sustatyta, tai tikrai šioje vietoje, ta prasme, nėra geriau futbolinko turinčio Lietuvoje šiai dienai komanda, kuri va taip sustato teisingai karjerą, dokumentus, žingsnius ir netgi va tuos kritinių atvejų. Ta prasme, ten aš skaičiau viskas idealiai padaryta, bet su turkais yra labai paprastas teisingai 5-6 mėnesiai, bet jie dar gali kasą po to eiti. Ten gali jo, dar jie turės pinigus apie 20 ar 30 tūkstančių mokėti, kad jie eiti kasą. Klubas. Taip, bet turkai sutinka su dažniausiai su tais ir turkai dažniausiai eina, tai jo, principas jo. Yra gali ir iki ten pusantrų metų užsitesti ir esmė, kad paskui, nu, ten savininkai stiprus, bet kad komanda paskui nebankrutuotų, sakykim, dar va, tokie, sakykim, niuansai yra. Jo, bet mes dar paprašėm FIFA's, kad uždėtų jiems transfer baną. Tai jeigu vasarą priims ir vasarą uždės transferų brandą, taip. Bet yra tie turkai turi pinigų ir dažnai skundžia, čia yra iš patirties. Nu, ne visi turkai turi pinigų, bet šitas vat, prezidentas Samsung Sporo, jis turi labai daug pinigų. Ir aš dabar kažkaip savaitę atgal kažkur mačiau iš jo interviu turtingiausi šitie prezidentai. Tai pirmas, man atrodo, gal Sarajaus, antras Samsung'o. Mhm. Ir jis vienas yra. Nėra. Dažniausiai Turkijoje yra valdo kokie 5-6 žmonės. Ten prezidentai, dar kažkie ten, žinai, merai ir taip toliau. O Samsung'o grinai jisai vienas. Jo, tai aš apie... Ai, bet Arvidą dar sakau, va, kaip irgi va, kalbėjom apie tai, kad... dvi savaitės, sakykime, be darbo ir truputį toksai nu, psichologiškai, ne, sakykime, yra. Tai dar iš dalies, Arvidai, tau kaip viskas, greičiausiai viskas gerai baigsis, tau realiai pinigai eina, dėl to dar finansiškai tave, sakykime, nespaudžia tas, kas dažnai būna gal futbolininkus spaudžia, nes ir finansų reikia išlaikyti šeimai ir dar galvoti, ar komandą rasi. Tau ir finansai, ir komanda ateis su laiku, aš manau, ta prasme. Jo, bet žinai, va, vis tiek spaudžia, ne? Ne, tikrai, nes aš noriu žaisti futbolą, ta prasme, aš nenoriu ilgai būti be futbolo, daug prarasti, žinai, formą irgi prarasiu. Tai aš noriu ko greičiau pasirašyti, bet man daug kas sako, dar palauk, bet tas laukimas toks, nu, nežinau, man sunku laukti. Man ateina pasiūlymas ir aš noriu iš karto vat, pasirašyti. Ir važiuoti treniruotis, o ne susmėgėjus mylinį. Ar esi nusibrėžęs kažkokią datą, iki kada jau norėtum būtinai turėti naują komandą? Ne, kažkaip apie tai negalvojau. Bet nežinau, ta prasme, iki... sausio galo jau norėčiau išvažiuoti. Kaip be būtų, ar ne, tau jau 32, čia užsiminėm dabar ir Arūnas apie tą piniginį klausimą, apie finansus. Kiek dabar į tai kreipi dėmesį, rinkdamasis naują komandą, kiek svarbu ta finansinė, ar ne, graža, kurią gausi iš klubo? Nes vis tiek, tokiam amžiui, ar ne, futbolininkai jau dažnai pradeda galvot, kad na, reikia jau dabar galbūt ne ten, kur nori ar ne pažais, bet ten, kur gal geriau moka, kad užsitikrint daugiau tų pinigų ar ne ateičiai po karjeros, ar kreipi labai tai dėmesį dabar? Aš manau, bet kurio atveju kiekvienas žaidėjas kreipia į finansus.
kas sakytų, kad tai, tipo, ta prasme, aš žaidžiu dėl futbolo, man tas pats pinigai nėra, taip, visi žiūrės į finansus, bet kuriuo atveju, ir rinksis ten, kur bus daugiau. Mm. Ir aišku, aš galvoju apie finansus, bet kaip ir kaip Arūnas sakė, kad turkai man turės išmokėti, jeigu laimėsiu ten FIFA. Ir jeigu aš laimėsiu, jie turės man mokėti skirtumą. Tai ta prasme, aš dabar galiu pasirašyti su kurio nors klubo aukščiausiai lygui žaisti ir gauti pinigus. Ir ar taip aš gausiu tos pačius pinigus. Mhm. Ten kiek metai su pusė liko dar. Ir metus su pusę gausiu tos pačius pinigus. Tai aš manau, tai dėl to aš ir noriu, aš nenoriu, bet kur važiuoti dabar, aš noriu pasirašyti, noriu žaisti aukščiausio lygui. Nenoriu žaisti antrojo lygui dėl nieko, dėl kažkokio išėjimo į aukščiausią lygą. Nu, aš noriu dar geram futbolė žaisti ir dar gal Europai pažaisti. Tai va. Tai tokio situacijų neapsimoka ten ir kokią Indoneziją važiuoti. Jo, nebent jeigu ten labai daugiau. Jau geri pinigai, ta prasme. Nu. Bet daugiau negu Turkija klausimas, ne? Pripažinkim, nu, jo, realiai vertinant. Jo. Turkija geriausiai tavo kontraktai buvo. Bet žinai, jo, geriausiai. Bet žinai, yra visokių apėjimų. Nu, žinau, jo. Tai vat ir turėjau klausimą, ar netraukia dar tos egzotinės šalis, ar ne. Matom dabar, ar ne, ir treneriai Lietuvos, ir fizinio rengimo, ir vartininkų treneriai, tas tokias, sakykime, mum tolimas valstybės, ar ne, keliasi. Nerijus Valskis yra pražaidęs ten Tailandė, Indijoje, dabar šiandien matėm, ar ne, pranešimą, kad Vytas Gašpuitis į Vietnamą berods keliasi. Jo. Tai vat, klausimas, ar netraukia tos egzotinės šalis? Ne, tai gal jos gali traukti, ta prasme, bet aš turiu šeimą. Pas mane du vaikai, kurie jau pradeda eiti į mokyklą. Mm. Tai Arvidai, žiūrėk, tai nu, jeigu Lietuvoj pasirašai, Lietuvoj pasirašai ir tau skirtumą turkai mokė gyveni Vilniuje, ta prasme, tau čia viskas patinka. Jo, bet žinai, kada jie tą skirtumą pradės? Kada jie tą skirtumą pradės mokėti? Ir jeigu dar pradės mokėti, žinai, aš turiu būti 100%. Aš turiu būti 100% įstikinęs. O ne, aš suprantu, taip, kad... Bankė paskolą sako. Aišku, tu apie tai kalbėt, ta prasme, klubų pavadinimais ir visų kitų atvirai negali, bet žiniasklaidoj pasirodėjau įvairių pranešimų, kad domisi tavim Lenkijos klubai, kad gali galbūt suvienyti jėgas su Fiodoru Černychu Kipre, kiti Turkijos klubai, tai... Ar yra nors krislelis tiesos tose kalbose, kurios yra žiniasklaidoj, kad va šitų šalių klubai tavim domisi, su kuo galbūt jau teko kalbėti? Ne, domisi. Žinau, kad Jagiellonija domisi, kad Fedė kaip tik skambino 2 dienas prieš tai sporto direktorius. Graikija, ne? A? Graikijoje. Graikija. Kipras, ne? Indija, kaip sakėjau, egzotiška. Nu, jo, jo. Nu, ta prasme, tik tai kalbas eina, nėra ten tokių oficialių, vat Graikija kažkas jau rimčiau, jau jie laukia mano atsakymą, ar aš noriu, ar aš nenoriu. Mhm. Ir sakau, ir Kipras, šiaip labiausiai norėčiau važiuoti tikriausiai į Kiprą, arba Lenkiją. Kipras panašios sąlygos, ar ne, šiluma? Šiluma, lietuviška mokykla yra vaikams. O. Tai va, ir... Fėdė, ar rimtai? Rimtai, sako, jo. Fėdė yra ten. Kodėl ne? Visai variantas. Gerai. Plus, Kipro komandos kiekvienais metais žaidžia Europoje arba Čempionų lygoje. Mm. Ir kas sako, kad šiandien yra nestiprus, arba kaip aš skaičiau, šiandien Fėdė išvažiavo į Kiprą, čia žingsnis atgal, ta prasme jau viskas, į pavėsį, ta prasme. Tipo, važiuoja, tai gal jis Europai žais. Lenkijos klubai kada žaidė Europai? Nu, jo, čia šiaip... Dabar va žaidė Lechas tik tai. Jo, Lech Poznan. Nu, dabar prasme, ne kiekvienais metais Lenkijos klubai žaidžia ten Čempionų lygoje arba Europos lygoje. Nu, man irgi atrodo, kad jeigu taip jau lygint visiškai Kipro ir Lenkijos lygas aukščiausias, tai klausimas, kurių šalių tie topiniai klubai dar geresni ir kurie dar daugiau pinigų turi. Nes reikia, nu, dažniausiai žmonėm lyginti klubus, ta prasme, ne šalį, šalį rinkti ne Lenkų ir Kipro Lenkų. Nu, taip, ta prasme, o... Ne, aišku, taip, jeigu sudėjus viską... Visumą, tai aišku, Lenkijos lyga yra, nu, žymiai profesionalesnė ir stipresnė. Ten stadionai, nu, fanai, taip. Televizija, nu, ta prasme, viskas. Bet nereikia nuvertinti Kipro, nes jo. Rezultatai Europoje yra geresni negu...
Lenkijos klubo, teisingai? Jo, jo. Ir aš nežinau, kuri pagal lygą yra aukščiau stovi. Turėtų Kipro. Lenkijos, manau, nu to jums galima. Ne, bet jeigu tu UEFA nieko nelaimi, jo, tai tu ne, krenti, jo, ta prasme. Tu krenti, jo. Nes tenaisgi yra ir Kipras ir čempionų lygos grupėse žaidėgi atvažiuodavo. Jo, jo. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Prie charakterio. Čia aš tą klausimą tavo. Žiūrėk, na, visą laiką aš jau anksčiau kažkuriam podcast'e esu sakęs, sakau, kaip Arvidas ateis, nes jau seniau planavom. Kaip tu manai, Arvidai, tavo charakteris tau padeda futbole ar pakenkė tavo bendroj karjeroj? Nes pripažinkim, su treneriais pakankamai daug konfliktų turėjai. Aš paskui irgi atsakysiu savo, pasakysiu gerai. Nuomonę bendrai, nu kaip ir pažįstami ir karjerą, nu pakankamai, žinau kaip in klostus, gal ten Visagine, aš neįsivaizduoju kaip klostus, bet ir bus klausimas. Kol nepabėgom, Kipras aukščiau ir gerokai aukščiau, beveik septyniom pozicijom. Nu, jo, septyniom pozicijom. Tai septyniom pozicijom negu Lenkija? Taip, tai aukščiau. Tai kaip ir Fiedai čia ne žingsnis atgal, septyniai žingsniais į priekį. Taip, tai va, Arvidai, jo, su tais, nu, nebūna kiekvienam futbolininkui. Ten tu ten rankšaisti metai treneriui, kuo jie pataikė, ten su rinktinės treneriui susipikai Lietuvoje. Ne, tai aš galiu papasakoti. Ne, istorijos nereikia man pasakoti. Reikia, visas istorijos išpasakotos, ta prasme, kai kur negali pasakoti. Žiūrėk, čia neatsitinka kiekvienam futbolininkui. Nu, 20 futbolininkui ir visi metą rankšaisti ir pataikė koje, tas metė, tas kitais metais, tas vėl visi mėtos tais rankšaisiais. Nu, ta prasme, čia nėra atsitiktinumas. Tai va tu bendrai manai, ta prasme, va dabar tu ieškai komandos, sakykim, prieš tai ten susipikai su treneriu, kur ten dar prieš tai irgi ten treneris mačiau per spaudos konferenciją ant tavęs varė. Nemanai, kad tau kenkia, jeigu nebūtų toks charakteris, gal būtų tu dar ten užaistum daugiau ir dar žingsnį žengtum, pavyzdžiui, Fenerbahčiui, pavyzdžiui. Ne. Nemanai, ne? Ne. Tu nemanai, kad tau charakteris jeigu, kenkia? Jeigu nebūtų tokio charakterio, tai gal aš tiek ir nepasiekčiau, kiek dabar esu pasiekęs. Mm-hmm. Gal ta prasme, naglumas tas, nu vis tiek kažkiek duoda ir aikštai. Mm-hmm. Jei aikštai tai irgi persideda, ne? Taip. Aha. Nemanai, ne? Manau, kad ne. Nu. Aš galvoju, ta prasme, sakau, tos situacijos būdavo... bet tau jos atsitinka. Ne, jo, bet jūs matot tik tai mano situacijas. Ta prasme, tame pačiame klube, tarkim, Razrume, būdavo dar blogių situacijų, kur žmonėms atsitikdavo. Gerai, bet imkim lietuvių, tai neimkim, išbraukim ten keletą tų futbolinko, ne? Lietuvių, tai irgi tokį pakankamai žymėjo. Vis tiek, nu, tai vat, tai... Bet tu esi, sakykim, tos, kaip sakyti, jeigu imkim skalę ten, sakykim, su sunkiais charakteriais, tu vis tiek būsi aukščiau su sunkiu charakteriu. Gal nebūsi dešimtukas, ta prasme, kur visiškai, nes su visiškai sunkiu, ta prasme, tavo karjerą nebūtų vykti. Bet aš noriu pasakyti, ar nemanai, kad kažkiek vos mažiau tos rūbiniai, ar ten, sakykim, žodžio prasme... Visur kalti treneriai, ne? Ne, ta prasme, tugi žinai, kaip yra rūbiniai su Hebra, su visais. Aš su visais labai gerai sutardavau. Su ko aš turėjau konfliktą nors vieną? Iš žaidėjų. Ne, bet tu su treneriais turi konfliktą. Su treneriu. Su ko? Su Zurmo treneriu? Ne, Zurmas, su Sporo, Lietuvos rinktinės treneriu, Ivanausku. Ten jaunas nepatyręs buvau. Aha, toliau, Turkija. Turkija, kuris? Jau patyręs, nu ką žinoma, būdu. Rankštį atimėti į koją pataikiai. Ten antras treneris buvo. Pirmą antram galim? Ne, negalim. Ten nebuvo. Pirmą net nebuvo rūbiniai. Ai, tada galima, ne? Jis net nieko nematė. Bet ta prasme, aš nemečiau į rankštą, taigi tu žinai, kad nemečiau. Nu, taip... Aš mečiau į žemę. Jam ai, tiesiog, bet tada iki koja, ne? Jam nuslydo iki kojas. Nu, rimtai sakau. Jam nuslydo iki kojas. Ir viskas. Ir aš iš karto atsiprašiau jo. Prie visų. Iš karto atsiprašiau. Ir viskas. Ir jis tada dar sako, gerai, no problem. Ir paskui nuėjo dar pasakė treneriui pirmą, kad aš jam įveidą mečiau. Nu, tai palaik, tai čia aš kaltas? Jo, bet bendrai tu manai, kad taip, ne? Padėjo tau. Tu, pavyzdžiui, nemanai, kad jei nebūtum ramšiuose metės, nebūtum suspykęs, galbūt į Fenerbahčią būtum pakylęs. Nu, toliau žaistum ir Fenerbahčią žaistum, pavyzdžiui. Ne, tai aš ir likau Razrume ir dar kiti metai man buvo labai puikus ir, ta prasme, ten trenerį išmetė už savaitės. Ai, mhm. Supratau. Jo, ne, bet... Samsung'o galim irgi padiskutuoti. Iš Samsung'o. Gerai, tada aš atsakysiu. Vieną dieną, vieną dieną man sako, kad aš esu gerai treniruojęs, gerai taktiškai viską suprantu. Ir kitą dieną man parašo laišką, kad viską atvirkščiai. Tai... Bet tu pripažįsti, kad ta nepasilengviausias charakteris? Pripažįstu.
Ir pripažįsti, kad treneriai galbūt tai jaučia. Pavyzdžiui, tu sakai, mes klausėm, tai ar protingas yra, sakai, ne vieno protingo neturėjai. Ne. Aš taip nesakiau. Jo, Arūnai, neiškreipti žodį. Ką paminėti. Aš nesakiau. Visi yra protingi, bet... Pavyzdžiui, gal treneris jaučia, kad tu save protingesnį laikai už trenerį, ne? Ne. Nu, jaučia, prasme, bet tai, ta prasme. Tu ką galvoji, aš ten treniruoju, jisai nušneku su treneriais kiekvieną dieną? Mhm. Ne, taigi aš tiesiog treniruojasi ir viskas. Ar viskas, ne? Jo, supratau, Arvidai. Nu ką tu galvoji pasakyti, kad tu norėjai? Ne, aš galvoju, kad tu... jo, aš ir norėjau pasakyti, aš, va, mes irgi čia ir čatų sėdėsim diskutavę. Tai aš manau, kad tikrai tau ta prasme, tas padėjo. Ir aš, bet aš manau, kad ta prasme, tu, sakykime, vaikščiai labai tokia, kaip sakyt, raudona linija, kur dar žingsnis į priekį tau būt pakenkė. Bet, nu, sakykime, gal tu sugebėjai išlaikyti, nes, nu, kaip sakai, jeigu rankšas čia nebūtų metęs, gal ir koja patrauktum aikštį ir neturėtum to charakterio. Bet aš sakyčiau, kad tavo ta riba labai, nu, kaip čia pasakyti, labai buvo trapi, nes, nu, pripažinkim, kad ten trys ar kiek, nežinau, gal kitų buvo kartų, kurių aš nežinau, ta prasme, vis dėlto tavo tos istorijos yra sunkios, nu, tokios su charakteriu. Įdomios, jo. Bet jeigu nebūtų charakterio, ir aš manau, kad va, tas tavo charakteris, ar mano atsakymas yra, kad tau padėjo. Bet tu buvo tokia plona, sakykim, linija, kur galėjo ir žymiai... Pakenkti. Pakenkti. Tu, man atrodo, tą sutinkė, ne? Sutinkė. Kad nelengvas yra. Sutinko, jo, bet, nu, ta prasme, tu turi omeny, ką su treneriais aš patyriau, ne? Jo, ne, su komanda, žiūrėk, nu, tai visi žinom, ta prasme, viskas tvarkoja. Bet futbolo klubuose labai daug nuo futbolininko karjerą priklauso nuo ne to, su ko gyveni, ar ten komandoje su ko sutari, o nuo trenerio, sakyti, nuo prezidento. Gerai, jeigu nebūtų, tarkim, dabar Turkijos, tarkim, vat, aš nežaišiau Turkijai. Tai ką, tu turėtum tik tai apie Ivanauską kažnekėti. Tai tu kitur būtum neprisidirbęs, galvoj? Ne. Nu, Jagiellonijoje žaidžiau, ne vieno konflikto nebuvo su treneriu. Nu, tu, žiūrėk, tu ten kaip Seimo narys dabar vieną istoriją, ten kiek tų klubų buvo. Tu per 10 metų tris konfliktus turėjai. Kas 3 metai pas tie konfliktas? Kuriuos aš žinau. Ne. Supratau, gerai, nesvarbu, važiuojam. Gerai, jo, važiuojam toliau. Ne, aš sutinku, kad tau padėjo, sakykim, bet buvo pas tai pakankamai ta linija, kur galėjai, sakykim, nusirist, bet dar taip žaidė. Nepabėga nuo to charakterio, kaip tu galvoji, iš kuris pas tave toks, ar ne? Kiek teko girdėt vaikystėj, buvai toks velnių prišveitas paauglys, kickboksą lankė, ar ne? Jo, gavau galvą ir viskas baigėsi. Ne, nu kaip, kas tave galbūt grūdino jaunystėj, nežinau. Nežinau, gal aplinka, gal irgi draugai tokie buvo. Ir, ta prasme, laukinis buvo, ta prasme, nu, sunku pasakyti, sakau, aplinka tikriausiai, nu. Nes kiek aš pradėjau futbolą vaikščioti, nu, tai ten visi tokie buvo, kur aš buvau, ne vienas aš ten, ir dar buvo, ta prasme, su blogesniais charakteriais. O buvo tarp jų futbolininkų? Čia toj tavo aplinkoj, kurią tu minė, ar ne? Dabar, va, ar išėjo kažkas iš ten? Nu, tarkim, ne, sakykim. Ne vienas. Mm. Nu, va, ten, kur pradėjau lankyti, tai jau visi jau baigė. Mm. Tai, va, vienas likau. Čia kalbėjom dar apie tą, ar ne, ir tą tokį naglumą ir aikštėj, kuris, ar ne, persiduoda. Tokia gera tema, mes irgi esam ne kartą ir mūsų podcastą kalbėję, kad kartais, tarkim, ar ne, pasižiūri ten į futbolininkus, pavyzdžiui, iš Balkanų, ar ne, futbolininkai dabar, va, tarkim, pasaulio čempionate žiūri Argentinos, ar ne, ten Pietų Amerikos atstovai, ir pas juos tas sportinis pyktis, tos tokios agresijos, ar ne. Kaip tau atrodo, ar lietuviam futbolininkam netrūksta to? Nu, ta prasme, kalbant, tai bendrai paėmus, tai aišku, yra... Sudėtingesnio charakterio tokio. Jo, yra, ta prasme, visokių, ar ne, bet didžioji dalis, man atrodo, nėra tokie, kurie turi daug to sportinio pykčio, kurie eina į aikštą ir ten... Nu, anksčiau sakai... tai būdavo. Mm. Anksčiau, kai aš pats rinktinį pradėjau žaisti, tikrai sena karta, nu, tikrai būdavo. Netgi daug aš sakydavo, kad lietuviai pasižymai kovingumu, niekados ten nenusileisti ir žaidžia labai tvirtai. Dabar taip nieks jau nebešnika, aš manau. Dabar atvažiuoja, sudaužo ir išvažiuoja.
O kaip tu galvoji, kodėl nebeliko to požymio, ar ne, to kovingumo, to sportinio pykčio? Ar tiesiog tie krintantys rezultatai padarė tam įtaką, ar atvirkščiai? Kaip tu mastai? Ne, nu, mes kai išeinam žaisti, ta prasme, nu tikrai visi yra užsivedę žiauriai. Bet žinai, tarkim, vat, varžybas prieš turkus, kai žaidėm namie. Tu išeini, užsivedė žiauriai, ta prasme, degi, nori laimėti, bėgti tenais, daužytis ir gauni įvartį antrą minutę. Tai žinai, kaip tai kerta per psichologiją, ta prasme, nu, tikrai sunku yra, ne, Rūnai, antrą minutę gauti įvartį. Išeini, pirmas, kai tik ataka, bam, įvartis. Blamba, nu, tai tikrai sunku atsistatyti. Ir paskui, aišku, nu, prieš tokią komandą kaip turkai, nu, tai žinai, tai... Sunku įmušti ir dar jie bėga, dar nori mušti, nes dar jaunimo išleidoti, kurie nori įrodyti, tai aišku, tai sunku. Bet aš manau, vat, kai prie Jankausko žaidėm, tada tikrai buvo, jautėsi komanda, kad tikrai kovinga ir kiekvienas už kiekvieną, ta prasme, nu, tada vat, jautėsi, kad mes kažką galim. Tada ir rezultatai buvo irgi visai neblogi. Tai va čia jau irgi toks geras kampas, ar ne, paminėjai, kad kaip buvo prie Jankausko, ar ne, ar priklauso tas žaidėjų užsivedimas, tas noras, kova nuo trenerio, kad jūs, nu, kaip dažnai yra tokios irgi vos neklišės, ar ne, kad, nu, va, už trenerį tai čia galvą galim padėti. Ar yra tas realiai, ar čia yra tiesiog klišės, ar realiai nuo trenerio, ar ne, prieimas prie žaidėjų, trenerio visas treniravimo procesas, metodai gali va, pakeisti tą, sakykime, žaidėjų požiūrį atsinešimą į rungtynę. Tai aišku, tai nuo trenerio irgi daug kas priklauso, bet kuriuo atveju, kai naujas treneris ateina, pirmas varžybas visą laiką visi atiduos ten, nežinau, 100%, kad tik tai rodyti, kad tu gali ir kad jisai tave leistų žaisti. Nu, žinai, tokia dvigubą motivacija būna, kai naujas treneris ateina į bet kurį klubą. Aš manau, ir arba į rinktinę. Būna, nu, ta prasme, dvigubo motivacija įrodyti, parodyti save. Ir noriu pasakyti, kad į rinktinę reikia kviesti šiuo metu geriausiai, kas žaidžia, o ne ten, kaip sako žmonės. Nepatinka jauninimas tau. Ne, aš sutinku, bet kad būtų tas jauninimas sustiprinto, žinai? Ta prasme, pas mus ir taip rezultato jų nėra. Aš dar vieną irgi vakar va, pridėsiu prie Arvido, ta prasme, ir kaip čia galvojam, ką, nu, ne, galvojam, ką kalbėsim, ta prasme, ir va, kad tema tokia biški truputį. Ir apie klimatą, sakykime, aš, nu, visą laiką, aišku, ten mes girdėsim, kad ten viskas gerai, bendrai, bet, sakykime, tikrai su daug kuo bendrauju ir va tą, ką, sakykime, iš informacijos, sakykime, čia ne iš Arvido, iš karto sakau, gauta, ta prasme. Aš manau, kad ir šiai dienai rinktinės mikroklimatas, atvirai pasakius, yra vidutinis, sakykime, nu, aukščiau negu vidutinis, nėra blogas jisai, bet nėra toksai, kad, ta prasme, nu, čia, ir galiu pasakyti, kodėl, ne dėl to, kad kažkas ten kažkaip vyksta, bet įsivaizduokim, ta prasme, į rinktinę suvažiuoja vienas ten 17, sakykim, ką tik pradėjo, sakykim, žaisti profesionaliai, kitas ten 302, vienas 205, labai skirtingi interesai ir tu negali susėsti iš dalies, ta prasme, kažkam tu esi va, ten žymybė, ne, sakykim, nu, kaip žymus, sakykim, gal dabar tas jaunimas pasakyti, bet taip, ten tas ir kažkas ten bijo prieiti, ten tie jaunesni susėsti tarp savęs kambarį, vyresni tarp savęs, ten kažkas išvažiuos namo ir aš įsivaizduoju, kad iš principo negali būti tokio labai labai gero mikroklimato vien dėl to, kad yra labai skirtingo amžiaus, skirtingų padėčių savo klubuose ir skirtingų, sakykim, būdų patekusių į rinktinę, dėl to kiekvienas galvoja galbūt tas, dėl to taip, gal, jaunas galbūt galvoja, gal tas tuo išeis ir aš čia žaisiu, nors galbūt ten nevertas, vyresnis galvoja, ta prasme, kodėl, ta prasme, tu paimė, galbūt yra kas geresnis, ir ta prasme, kaip ir prie stalo, pietų susirenkat visi, bet bendrai sumoju, nu, sakykim, neišeisit visi iš dalies į miestą su, nu, bendrai paėmus. Nu, kad į miestą išeit reikia laimėti. Ne, nu, į miestą aš turiu menį nebūtinai naktį, ta prasme, galim ir vakare, jo. Bet aš manau, kad va tas va visas, va ta va tava aplinka, in, kaip ir kur nors ar viešai ir būtų skelbiama, bet čia jau čia mano sakykime, informacija, in, tokia, sakykime, yra vidutinė, nors visą laiką visi sakys, kad... Plius dar Mikoliūnas išėjo. Kuris tą visą palaikydavo vis tiek, nu, bet kuriuo atveju jisai buvo tas lyderis. Kaip galvoji? Ir ištė, ir už jos ribų. Tai dabar, Arvidai, tu būsi, tu esi su Fedė dar. Jo, tai va norėjau klausti, kaip galvoji, kam dabar
ta visa atsakomybė kris tau, nu, Fedorui, ne? Ne, nu, ta prasme, visi kartu, bet sakau, bet Mykis yra toks skirtinis žmogus, nu, toks šviesulys, toks pozityvas. Tu nebaigsi anksčiau rinktinės vien dėl to, kad tiesiog pabaigti atsveikinimo rinktinės, ar tu žaisi iki tol, kol tave kvies, kaip sakėjai. Šimtas, kad rungtynių, tai... Ne, žaisiu, kol kvies. Kol kvies, ne? Nebus taip, kad šimtas ir baigiau. Ne, žaisiu, kol aš galiu, ta prasme. Mm-hmm. Man patinka už rinktinę žaisti. Supratau, šunolis. Gerai, tos rinktinės gal labai... Nu, taip normaliai mes padarėme per rinktinę. Tušės langas. Labai neplėtosim. Norisi biškį sugrįžti tą tavo pradžią, ar ne? Pats užsiminiai, buvo ten FC Vilnius, buvo... Visagino Interas, ar ne? Man tie laikai, nu, aš dar per jaunas, tai man tie klubai, nu, ta prasme, žinau, kad jie egzistavo, bet nieko apie juos nežinau. Nelabai įsivaizduoju, kaip tais laikais Arūnas juokiasi, aišku, gal žino ir supranta, bet kaip tais laikais, kokie tai laikai buvo? Tu būdamas ten kiek 16-17 nuvažiuoji žaisti Visagino Interą. Nu, nevažiavau aš, mes, ta prasme, aš Vilnių buvau ir mes žaisdavom namų varžybas Žalgirio stadione. Ai. Jo. Tai nereikėjo, ar ne? Nereikėjo. Visą gino kelti. Ir tai dar būdavo klausimas, ar susirinks Jebara pažaisti šiandieną, ar nesusirinks Jebara pažaisti šiandieną. Čia kaip pas bus akmeniais. Tai va, jo. Dedam pliusus. Tai, ne, rimtai, tai būdavo. Tai vieną kartą tiem prieš ekraną žaidėm. Nu, ekranas tuo metu ten visi savienas, ten, ta prasme, nu, tikrai stipri buvo šitą rinkinę, norėjau sakyti, klubas. Ir atėjom, tai ar ten mums pinigų kažkaip neišmokėjo, ar kas ten, ir dar nes, plus nesusirinko žmonių. Tai vat atėjom, taip, žinai, kaip prieš varžybas išeini, dar papšys buvo su mumis, išeini prieš varžybas pažiūrėti ten aikštė, žinai. Nu, tai vat išėjom, tai nežinau, septynėse, pašnekėjom. Nu, gerai tada, nežaidžiam. Kažkas iš vyresnių paskambino, sakom, mes nežaidžiam. Nuėjom į tribūnas ir sėdėm tribūnose. Tai tas greitai iš Visagino kažkokį jaunimą ten beleką, ten suleido. Ten davė 7 ar 8. Bet, ta prasme, jūs nežaidėt, jūs sėdėjo tribūnoje? Mes sėdėjom, jo. Okay. Ne, aš tai žaidžiu, ta prasme. Man tai, žinai, man tai ten tai šis tas pats būdavo. Aš net nežinau, ar aš tapsiu profesionaliu futbolininku. Tuo metu, tai žinai. Ir niekum, tai aš ką. Tipo prie Hebros. Jo, o Arvidai dar irgi kažkaip, aš pirmą kartą aš išgirdau tavo pavardę, kai į Benfiką išvažiavai, nes anksčiau išvažiuoti į peržiūrą, jo, nes anksčiau išvažiuoti, ne dabar, ten, kaip išvažiuoji, ta prasme, kaip ir natūralu kažkas išvažiuoja ten ir grįžta, o anksčiau buvo vis dėlto sunkiau išvažiuoti ir dar tokį klubą, tai va, pirmą kartą aš, ir dar prieš tą Benfiką vienas, o ta prasme, tu... Kviesdavo tai rink, nes tu galvoji, kad esi geras, kad, nu, atsakai, tu negalvoji, kad bus, bet tu nesijauti geras, nu, vis tiek tu jauti tarp komandos draugų, kad nu, ne, tada... Nes už U21 tu žaidėjai būdamas 16. Ne, U21 vėliau. Ai, 16, ne jau? Ar 17 kažkas to. Nu, aš kiek radau, tai 16. Po Benfikos, kai atvažiavau, o tada pradėjo kviesti. Mhm. Ai, ne, dar prieš Benfiką. Prieš. Prieš Benfiką, jo, nes atsimenu... Romanovas vat mane ir pamatė U21, kai žaidėm Kaune, ten ar Marijampolė, aš neatsimenu kur. Jo, prieš Benfiką dar. Tai čia va yra klausimas, 3 savaitės Benfikui buvai, kas čia tave išvežė? Kodėl nepalikai? Ne, nes mes buvom su FC Vilnium, buvom mes šitam turnyre. Vokietijoje beros, Vokietijoje turnyre buvom, jo. Taip, ten aš neišis, net nežadžiau, mane ten išleisdavo 20 minučių ten. Ir kažkaip prieš Leverkuseną, prieš kažką žaidėm, tikrai neatsimenu jau. Ir kažkaip išleido į polimą ir gerai sužaidžiau. Čia kaip su Jagiellonija, ne? 20 minučių tau. Gal man po 20 minučių žaidė. Tavo visi įsimeniniausi mačiai po 20 minučių. Ir kažkaip grįžom atgal ir viskas. Ir pasakė, nori važiuoti, aišku, kad noriu. Na ir viskas, nuvažiavau tenais. Ai, ne. Mane Romanovas sutiko oro uoste su Jankausku. Aš oro uoste buvau, į Portugaliją skridau ir mano treneris Švabovičius buvo ir mes sutikom Romanovas su Jankausku. Ir tada po Benfikos aš žaidžiau 2-1, man atrodo. Nes jie mane tenais sutiko ir tada Romanovas tokį kabliuką gal savo įsimėtė, aha, į Benfiką važiuoja. Taip toliau ir, nu va, tenais nepasirašiau ir paskui jis paėmė pas save mane. Nepasirašinį, nes?
Blogas sprendimas buvo. Nu, prasme, ne, mano blogas sprendimas buvo. Aš manau, kad turėjau pasirašyti, nu, ta prasme. Ai, tu atsisakai? Jo. Jo, aš irgi radau straipsnius, kur Arvidas pats atsisakė. Tai jo, iš Lietuvos nieks neišvažiuodavo, tu ir atsisakai? Nu, nežinau, ta prasme, nes... Turėjau važiuoti ten savaitę iš jūsų. Ar ten irgi rankštas metį treneriui 17? Nuslydo į koją. Ne, ne, tada dar viskas gerai buvo. Ne, variau savaitę, ta prasme, ir turėjau grįžt po savaitės ar, ar 10 dienų. Aš ten virš mėnesio buvau iš jūsų, kai ten sako, kad 3 savaitės buvau. Aš variau dar su jais į kitą miestą į turnyrą tenais 2 savaitėm. Jo, ir... Ir grįžau, jie atsiuntė pasiūlymą. Nu, mes galvojam su šeima, kad Breikštas kažką nori makliavoti tenais. Mm-hmm. Žinai, kad taip paėmė ir ta prasme, kad kažkas nešvaraus buvo tenais. Mes taip galvojam. Ta prasme, netikėjai tuo kontraktu, ką matai, galvojai, kad jo, kažkur kažkur kad, buvo dėlis draugių yra, ne? Tuo metu, jo, kad dar Breikštas buvo, aš aišku prieš... Nieko neturiu prieš Breikštą, bet nu, tuo metu galvojom, kad kažkas vat, ne, ne to ir... ir... O, o kas kėlė pagrindą to, taip galvot? Jis buvo pagarsėjęs kažkokiais tokiais dalykais? Ar... Jo, nu, nežinau, ta prasme, aš iki galo... Vis tiek, ne aš sprendžiau irgi, ne aš vienas sprendžiau, žinai. Tai iki galo, ta prasme, ir nežinau, kaip buvo, bet sakau, bet dabar, kaip pažiūrėjus, tai... Gal kažkiek gailiuos, kad nepasirašiau. Aišku, aš nežinau, kaip būtų buvę, žinai. Bet esi pagalvojęs, kaip galėjo tą karjerą pasikeisti. Ne vieną kartą, ta prasme, nu, vis tiek Benfica. O ten jaunimo tik komandoje treniravais, teisingai? Ir kartai su pirma. O kas ten tokie buvo dar? Buvo Ruikošta, man atrodo, buvo. Nu, Nogomišas, man atrodo, buvo, aš nežinau. Neatsimu, čia 17 aš... metų, ne tu? 16. 16? Aš polėjau tada žaidžiau dar, kaip polėjas variau. Tai čia dar netiek ir daug laiko buvo praėję po Jankausko Portugalijoje. Jo, tai ten, ten visi, Jankauskas, ten visi pradėjo, žinai, klausinėti. Blemba, atsimna, dar nevažiavau su tokiais būcais, umbrus, su plyšę būcų, nežinai, neturėjau. Atvažiuoju ten visi su tais naikis, naujausiais, blemba, gėda kažkaip, žinai. Kitą dieną į Lisaboną nuvariau, nusipirkau būcą. Lemba. Kokių dar klubų peržiūrose yra tekę dalyvauti? Ne peržiūrose, ta... kokie domėjosi? Nes... Nu, ar, nu, čia Benfica peržiūra buvo, a, nu. Bet kas dar domėjosi iš tokių vat, galbūt garsesnių klubų? Bremenas, kai žaidžiau AUE, Esgebirge. Mhm. Jo, tada turėjau labai gerą pusę metų ir gavau traumą. Ir sakau, su tau trauma 3 mėnesiai buvo. Ir paskui dar AUE iškryto, aš likau be klubo ir kažkaip baigėsi tas domėjimasis. Mm. Bet kiek žinau, jie jau domėjasi. Tai jie tuo metu žaidė Bundesliga? Jo, jo, jo. Nu, jo, čia prieš porą metų buvo iškryta. Jo. Ok. Dar užsiminė, ar ne, į Portugaliją skridot su Ivanu Švabovičium, ar ne? Jis... Ne, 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 aš skridau vienas. Ai. Jie mane tiesiog palydėjo. Okay. Bet Švabovičius tavo pirmas treneris, ar jo. Ne? Kiek tenka socialinėse medijose matyti, vis grįžęs į Lietuvą, aplankai į BFA, ar ne? Aplankiau dar, vat, ir gėda dėl to. Reikia aplankyti. Na, bet ankstesniais metais matydavau, kad vis susitinkat, jo. Ar ne? Kas tai per treneris? Aš irgi skaičiau, vat, ieškojau tos informacijos apie tavo perėjimą į Harcus paskui, tai radau, vėlgi nežinau, kiek tai tiesos, bet kai tu vykai Harcus, kaip suprantu, Romanovas siūlė Švabovičiui tapti sporto direktorium Harcuose, jis buvo tavo pirmas treneris, tai kas tai per žmogus? Mes dabar jį žinom, ar ne, kad jisai valdo BFA, bet nu, kaip tu jį atsimeni, kokie jūsų santykiai, kas tai per žmogus? Ne, nu, santykiai tikrai geri ir iki dabar liko geri santykiai. Mes ten maži buvom, žinai, aš manau, kad jam, vat su mūsų grupė, kuri mūsų grupė buvo, jam buvo labai sunku. Bet jisai nėra toks, jis ramus žmogus. Bet aišku, mes jį taip išvesdavom. Tai kad net toks ramus žmogus protrukdavo, žinai, ten tikrai buvo, mes vėliniai buvom susirinkę tenais. Ir jam, manau, žinai, įsivaizduok, mes dar važiuodavom ten į kokias stovyklas, į Lenkiją, ten į Kalnus važiuodavom. Mūsų 20.
ten iš vienas iš Vileikos, ten trys iš stoties ten rajono, iš Fabijoniškų, žinai, tokie, nu visi su charakteriu. Tais laikais tie rajonai buvo kitokie. Jo, ne dabar, jo, jo. Ir sakau, nu, įsivaizduok jam, reikėjo su mumis susitvarkyti. Tai jo, būdavo, duodavo, sakau, pritupimų mes darydavom kokius 500 per dieną kiekvienas. Ten, a, žinai, dėl baudų, ne? A? Dėl baudų? Dėl baudų, dėl savo nesąmonį tam darydavo. Taip, nu. Arba su šlepetė, kai duodavo. Jo, ir atsiminu, dar žinai, važiavom į tos kalnus va Lenkijoje ir... Žinai, tenais, tu, Švabovičius ten duodavo, ten 200 pritipimų, davai, daryk, žinai, darai. Ir ryte mes tenais ėjom į baseiną ir ten su tais rankšlose, žinai, daužomės ten mažiukai, žinai. Ir Švabovičiaus žmona išlenda pro langą. A, nu, visi po 10 pritipimų. Visi žveng pradėjo. Arūnai, gerai futbolininkam daug pritupimų daryti treniruoti, ar dabar nelabai? Vaikai po 200 tikrai nedaro, gal dėl to ir sunkiau. Gerai, pats jau irgi pakreipiai tą temą prieš tai, temas, kad perėjai į Harcus. Tai pirmą kontraktą Harcuose tau įteikė, čia pati sėdėjo tavo vietoj Vilma Venslovaitė, ar ne? Jo, jinai ten derino reikaliukus. Dabar mes ją žinom kaip puikia vadybininkė, su Žalgiriu rezultatai, visa kita, bet kokia ji buvo tada, kaip tu atsimeni visą tą bendravimą su ja, kaip tu atsimeni visą derybinį procesą? Pirmą kartą ir pamatėjau. Jo, jo. Žinok, aš nelabai atsimenu ten, ta prasme, man kontraktas buvo duotas, pasirašiau ir viskas ten, daug nešnekėjom. Ta prasme. Romanovo daugiau? Nu, su Romanovu paskui jau daugiau šnekėdavom. Susišnekėdavot ar nelabai? Jo, jis toks įdomus žmogus. Nu, Žaliukas amžinatėlis, jis su juo labai gerosi santykiuose buvo. Aha. Jo, tai jis, aš kai vis laik su Žaliuku būdavau, iš paskos tenais vaikščiodavau, tai jo, tai dažnai susitikdavom. Ne, tikrai. Įdomus žmogus ir juokingas. Jis atvažiuodavo pas mus treniruotę būdavo, žinai. Ir jis atvažiuodavo irgi, nu, pasiboksuotumėm, mėgdavo, ten, kaip su Žalgiriu, ką šį ten, žinoma, mėgdavo, tai jis pas mus paspardė, tai šitą pastatydavo translatorį. Prie sienos pastato ir daužo jam iš 3 metrų. Nuo sienos atšoka, kruošiai. Tas bėga paimt dar kamerį, atsistoja ir jam duoda. Esam girdėję skaitę, ar ne, apie Romanovo ten visas tas metodikas, būrimus, tikrinimus žaidėjų. Su būrimais, kai aš atvažiavau, man atrodo, jau buvo baigęs. Aha. Jo. Nepajau. Ten jau nejautė tavo tų biologinių laukų, ar ne? Ne, ne, to man kažkaip nekados neteko susidurti. O tu palautų žaidėjai tada, kai buvo tas, kaip ten stovykla, kur jachta buvo? Ne, pavėlavau. O kas čia, reaktą šito negirdėjo? Tai gal kažką. Tai Rūnai, jeigu žinai, gal... Ne, ten labai... Aš žinau, kad jie ten kažkokie nesveika, ten jachtą išnamavo hebrai. Ir gyveno jachtą, jo. Krantą išnipdavo, pastreniruodavo ir jachtą gyveno. Okei. Okay. Tai tu jau buvai išvykęs, ne? Ne, manęs tai buvo. Ai, dar prieš tai buvo, ne? Jo, prieš tai buvo. Ai, supratau, jo. Ten, man... Dabar bijau sakyti, Monakė ar kažkur, ne? Monakė, man atrodo. Ten ir yra, vat, man atrodo, jūs matėt, kai Romanovas boksavosi su žaidėju iš Harco? Tadas matė, va sako, matė. Matėj, ne? Tai gerą pliuką davė, ne? Žaidėjui? Taip, toks polies, man atrodo, buvo. Toks dvimetrinis. Ir žinai, ten, taip, pasiboksavosi, kaip davė kablį. Tai su jachta gal kažkas kitas papasakos, jo. Ne, su jachta aš ten daug nežinau, ta prasme, manęs net nebuvo ten. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Užsiminė, ar ne, Marių Žaliuką, dar ir dabar jisai tenais Škotijoje, Edinburgė prisimenamas kaip klubo legenda, ten taurė, ar ne, iškovota su juo, kapitonas buvo. Ar tuo metu, kai žaidė irgi, jautėsi, kad jis ten yra tikrai... Taip gerbiamas, ar ne, kaip kad dabar? Jo, jis tada ir šiaip, vat, jis tada pradėjo ten žiauriai gerai žaisti. Nu, ta prasme, tikrai, aš galvojau, kad jisai tikrai išvažiuos ten, ta prasme, į Premier League. Jo. Nu, tikrai žiauriai gerai žaidė ir
Ir kapitonas buvo tuo metu, nu, tikrai super buvo. Mhm. Bet paskui kažkaip jisai į Rangersus išvažiavo, ne? Jo, bet jis buvo po kurį laiką laisvas. Jo, atrodo, kažkaip va, tai keistai tai buvo, kad... Nesukryto tikrai, korto, sakyčiau, taip jam. Jo, nesukryto, tikrai. Arba, ne, jisai, man atrodo, tada ilgai laukia. Jo, aš atsimu. Jis laukia, jis ilgos norėjo geros. Jo, jis ilgai laukia, aš atsimu. Nes buvo Hartsai, buvo Leeds United. Tai Leeds jau buvo po pauzės, kai jis buvo laisvas, ta prasme. Jo. Jisai kaip ir baigėsi šį laisvų agentų rinką ir pakankamai normalus pasiūlymo laukė. Sakyčiau. Jo, ir jis labai ilgai laukia. Per laukia ir po to jau reikėjo važiuoti. Sakau, va, dėl to ir nenori laukti ilgai. Baisu. Tuo metu Hartsuose buvo ir daugiau lietuvių, tai minėjai, ar ne, kad paskui Žaliuką lakstėjai, su kuo dar gerai iš lietuvių suėdavot? Tai ne, ta prasme, aš atvažiavau ir po savaitės dviejų nieko nebeliko, tik tai aš ir Žaliukas. Ai, su jo. Visais... Dar spėjau, Česnauskis Deividas dar buvo, man atrodo, Mikoliūnas, Kšanavičius ir viskas, man atrodo. Bet, sakau, po savaitės dviejų jau nieko nebeliko, tik tai aš su Žaliuku. O treneris, kas tuo metu buvo, kai tik atvažiavai? Laslo ar ne dar? Jo, Laslo. Atsimenu pirmą treniruotę atvarau. Į pirmą komandą, žinai. Ir jiem prieš varžybinę. Ir mes žaidžiam, ten, žinai, tarpusavį žaidžiam. Ir ten toks Stuartas buvo šitas kapitonas. Nu, toks... Brama, psichas. Ir jie kaudavo, už aikštės ribų, afigenas žmogus. Nu, ta prasme, nu, žiauri geras. Aikštėjai, nu, aš nežinau, nu, ta prasme, kitas žmogus pasikeičia kažkas. Ir žaidžiam, ir aš jį kažkaip nukirtau, žinai. Nu, aš dar, žinai, aš dar 16 metų, ta prasme, Prieš rungtynės. Jo, prieš rungtynės. Nemokėdavo netgi agresyviai žaidžiai, žinai, ta prasme. Nu, grinai ten netyčia. Kai nukirtau, kai pradėjo rėkti, ten visi ramin, žinai, pradėjo gerai, kad dar vat, buvo lietuvių, žinai, ten apramino. Paskui dar įvartį įmušiau. Ir viskas. Ir kitą treniruotę už 19. Netraumuosit čia žaidėjų, ar ne? Aš manau, toks planas ir buvo. Ta prasme, atvažiavau ten, tiesiog pasitreniravau pirmą treniruotę, davė pajausti. Viso gerai, už 19, ten nežinau, kiek ten. Pusę metų 19 pabuvau ir paskui tą patį sezoną ir debiutą padariau. Mm. Man atrodo, paskutinėse rungtynėse davė sužaisti. Ant būtus plaudavai? Jo, plaudavau. Būdavo. Žinai, kad jaunimas ne, plauna. Kiekvieną, ne, nu, aš manau, čia... ir dabar gal ten jis yra. Nu, tradicijos tokios. Jo. Kiekvienas jaunas žaidėjas turėdavo du žaidėjus iš pirmos komandos. Jo, ir plaudavo būtus. Mm. Bet po to tau plaudavo? Po to man plaudavo, jo. Jo. Bet ten tie, kurie plaudavo, ta prasme, viskas gerai. Čia, ta prasme, nieko tokio. Čia tradicija. Ir per kalėdas ten žiūrint, kokį žaidėją turi, žinai. Geriau, kad turėtum tokį... Su gerą algą, jo. Tai duodavo daug pinigų. Nu, tikrai duodavo. Jo, ten ir po 1000 šitų svarų duodavo, po 500. Tai? Jo. Yeah. Mm-hmm. Ir tu duodavai? Ne. Uh-huh. Ne, aš neatsimnu iš tikrųjų. Ačiū pasakydavai, ačiū. Ne, aš man atrodo duodavau irgi. Žinok, neatsimnu aš. Bet tai ką, ta prasme, man kiek ten metų buvo? Uh-huh. 20 metų aš ten pas mane alga, tai žinok, ne kosmės buvo. Šiaip, ar ne, tas visas etapas Hartsuose, nuomoj paskui buvo irgi Škotijoje. Bet visas tas etapas tokiom traumom, ar ne, pažymėtas, buvo nemažai tų traumų ir dėl kieto varžovų žaidimo, ar ne, tai įsivaizduoju, kad atvažiavęs, būdamas jaunas, ar ne, būdamas nu, toks vis tiek, sakykime, ne... Smulkių kaulų. Ne fiziškumu, ar ne... Žinai, kaip ten vadinavo fanai? Chicken legs. Arba chicken heart. Nes neįdavo, žinai, škoti, žinai, ten gali visas varžybės šudinai žaisti, ta prasme, tragedija, visus kamulis, bet jeigu padarysi gerą patkatą, tai viso. Varai, kruočiu. Ne, rimtai, nu. Tai vat ir norėjau klausti, kad turbūt iškart supratai, ar ne, atvykęs, kad kas tas britiškas futbolas... Jo, žinai, kai žaidžiau už U19, tai aš to kažkaip nejausdavau, nes, ką žinau, gal U19 to nebūdavo, bet kai perėjau už pirmą komandą, tai jo, pasijautė.
Ir, bet vis tiek, aš turėjau savo tą tokį tarpą, kur tikrai žaidžiau gerai ir, ir pradėjau irgi ten domėtis, ten kažkokie klubai iš championship'o, ten, va, žinai, turėjau tikrai tą, tą tarpą, kur gerai žaidžiau ir jau toks, jau subrendęs jau buvau. Tai jo. Bet paskui sakau, aš man būtų dabar įdomu pasitestuoti, nuvažiuoti, vat, iškoti. Vat, būtų įdomu tiesiog palyginti, vat, kaip tada jaunas buvo ir kaip, vat, kaip dabar žaišiau. Vat buvau paruošęs klausimą, ar po to, kai išvykai, ar ne, pajautęs jau tą britišką futbolą, ar dar kada traukė grįžt. Tai būtų, sakai, įdomu, ar ne? Kažkaip, ne, dabar vat, tai pagalvojus, tai tikrai būtų įdomu nu, grįžt pasitestuoti. Bitės tik tai viršutinės komandos. Jo, ir tenais, kaip sakai? Nu, viršutinės komandos. Jo, jo. Dabar Harcai ten trečioje, man atrodo, vietoje, ar ten troje. Nu jo, jie ten po to jau atsigaudinėjo. Atsigavo, po viso jo, to dabar jau tikrai atsigavo. Griuvimo. Nu, atsigavo Rangeriai, atsigavus ir Harcai. Ne, bet tada man dar atsimnu, jie man siūlė kontraktą Harcai. Bet aš kaip žinau, kad Romanovas kažkur išvykęs yra, tai aš net nesutikau, nes nežinau, kad bus... Į galą eina projektas. Į galą eina, jo. O šiaip visas tas ateimas į Harcų, sakėjau, Romanovas ant tavęs akį turėjo dar, kai vykai į Benfiką, bet ar buvo kitų pasirinkimų? Kai grįžai iš Benfikos, atmetė į Benfikos pasiūlymą ar ne, ar buvo tik Harcai, ar turėjo ir kitų variantų užsienį? Ne, ta prasme, nieko nebuvo, Harcai ir viskas. Mm. Ten šiau Lukai, ten tų pasiūlymų ten, neplaukdavo į Meilą, Meilą nebūdavo. Tai kad net agentų neturėdavo ten, žinai, ta prasme... Ką, man paskambins 16 metų klausyk, čia turim pasiūlymą to. Ne, nu, anksčiau kitai būdavo, jo. Kasėtis reikdavo siūsti į klubus, į kvinį statų? Jo, aš nu, nežinau, ta prasme, kai, ta prasme, kaip žiūrėdavo video. Kasėtis siūsdavo, jo. Arba varžybės tiesiog žiūrėdavo, nu, tai... Ne, kasėtis siūsdavo, ar ne? Kasėtis? Jo, jo, dar ne, nu, mano, tai tikrai kasėčių nebuvo. Nu, tas. Iš Visagino Interą, kur tik kasetė, ten nieks nefilmuodavo Visagino. Tai tam ir kasėčių nebuvo. Tai Hebra, tai nežinau, dabar susirinksi varžybas, tai kokią kasetę tau ten. Ne, bet šiaip ekrane, pavyzdžiui, tai būdavo tuos, nu, kasetės. Nu, tai ekranas tik. Jo, ne, aš suprantu, bet esmė, kad ir siūsdavo ten, nežinau, į kokį ten Šachtiorą, kad išvažiuodavo ten į Dinamo, sudėda 5 rungtynių kasetės į paštą, nusinčia, pažiūri. Ir paskambina. Atsičia atgal, ar ne? ne, ačiū. Minėjai, ar ne, kad agento neturėjai tuo metu? Kada pirmą agentą susiradai? Ar tave susirado? Nu, vat, kai Harcą žaidžiau, tada pradėjo ten kalbinti, nu, vat, kitų draugų šitų žaidėjų, kurie žaidė ten, jų agentai, ten pradėjo kažką kalbėtis su manim, nusakau, kai susidomėjimas kažkur atsirado, tai ir pradėjo agentai eiti. Mm. O pirmą pasirašiau tai su vokiečiu, kai jau perėjau iš Harco į Vokietiją. Su juo pasirašiau jau ir viskas. Ir su juo gan ilgą laiką buvo. Tai jis jau padėjo pereiti į Vokietiją ar jau... Nu jo, jis atvažiavo su pasiūlymu. Aha. Ta prasme, dar man nesibaigus kontraktui su Harcais. Jis jau buvo atvažiavęs iškoti, žiūrėjo ten varžybas ir sakau, ir paskui pasiliko, pakalbėjom, sakau gerai. Ir... Perėjau į Vokietiją. Kiek agentų turėjai? Hmm? Kiek agentų turėjai? Vieną. Tai vis dar su to pačiu? Dabartinis? Dabartinis? Aha, turi dabar. Vis dar tas pats? Aš ne, su jo aš jau baigiau. Aš dabar, ta prasme, su nieko nesu pasirašęs. Mhm. Bet yra žmonės, su kuriais aš dirbu, jo. Ir yra dar daug apsišaukelių, kurie skambinėja ir rašinėja, žinai. Koks absurdiškiausias, nežinau, vat, kokia absurdiškiausia situacija su kokiu nors, va, kaip sakai, apsišaukelių agentu, ką žadėja yra, kur vežė jau? Pasiūlymai kokie buvo? Nu, galiu papasakoti. Palauk, kur čia aš buvau? Legijai, man atrodo. Dar kai karantinas buvo, man atrodo. Jo, Legijai. Nežinau dabar, jeigu tas žmogus dabar pažiūrės, aš net nežinau, kas ten toks buvo iš tikrųjų. Lietuvis? Rusiškai šnikėjo. Čia galima bus frazė pasakyti rusiškai? Gal, taip. Sėdžiu ten prie kompo karantinas, ten mes visą laik žaisdavom, sėdžiu skambiną. Ai ne, atsiprašau, aš buvau Razurume. Razurume buvau, jo. Ir sėdžiu namie kažkaip ir skambina, aš toks, alio, sako, Privet, Arvidas, jas slušal, tai šešias svabodin. Sakau, nu net. Sako,
Мне есть предложение, не хочешь в Судову? Нет, нет, спасибо, у меня еще контракт с Эрзурумом, типа, мяты, знаешь, дар контракт, который с Эрзурумом. А, ну ясно. Ну, всего хорошего. Окей. Я еще только не сопротивлялся, вообще, и шоу, да, просто. Судова? И Судова, посюлено, но ты, бед, герен, ты. Та просто, аж тюрю контракт, дар, жайджу, как я с варжибас. Мушу įvarčius, ta prasme, skamina siūlo į Sūduvą važiuoti. Aš, ta prasme, nieko neturiu prieš Sūduvą. Okay. Jau sumaišė numerį, ne tam. Aš nežinau, aš net nežinau, kas man toks paskamino. Va tokia, vat. Na, čia nesigailė, ne? Ką? Nesigailė. Įtari klasta kažkokia. Ne, bet žinai, ta prasme, aš suprantu, kad būčiau ten laisvas agentas, ten neturėčiau klubo, vat, kaip dabar, vat. Tai gali ten pabandyti. Pabandyti. Bet, nu, ta prasme, žaidžiu kiekvienas varžybas, ten viskas sok, gal išeisim į aukščiausią lygą su komanda ir toks pasiūlymas, toks keistas. Nu, tikrai keistoks. Įdomesnis. Įdomesnis. Aš jau galvoju, egzotišką šalį pasiūlyti. Ne, tai egzotišką dar... Nu, tai jo, dar galvoju. Dar. Vietnamą buvo kažkas šis siūlės. Varyti. Dabar kažkutis išvarė, ne? Nu, nežinau, ar čia oficialu, bet mačiau futbolas LT jau rašo. Po Škotijos buvo Vokietija, ar ne? Tie, įsivaizduoju, išsvajoti vakarai, ar ne? Jo, ne. Tenais Vokietijoje išmokau gintis ir daug bėgioti. Dabar smenu, tikrai reikėjo. Buvo treneris toks Falko Götz. Va, be protingas treneris. Na, Matai. Nu va. Atsiminė. Jo. Ir tikrai, vat, iš jo išmokau tikrai daug, vat, gintis tą discipliną, žinai, nes, nežinai, iš Škotijos toks dar jaunas buvo, dar atvažiavau toks atsipalaidavęs, galvoju, čia atvažiuosiu, žinai, tipo, viskas lengva bus. Atvažiuosiu, užlošiu, išvažiuosiu. Ja. Ne, tikrai, Vokietijai išmokau gintis, grįžti atgal, žinai, nes Škotijai dar negrįžnėdavo ir dėl to ten daug žmonių pykdavo ant manęs, kad aš, žinai, tik tai su kamuliu žaisdavau. Jo. O ten grįždavai padėti gynėjams, net, ne? Jo. Savo kraštiniam gynėjui. Jo. Jo. Dabar tik grįžtų, matai, kai... Nu, matau. Jo. Ir... Bet nieko pripratai. Pripratau, jo. Paskui nuvarėjau Lenkiją, tai Lenkiją iš viso, kaip mašina bėgiodavau. Lenkiją tikrai. Aš manau, Lenkijoje buvo mano tokie geriausi karjeros metai Jagiellonijoje. Tai dar prie Lenkijos gal pereisim, bet dar grįžtant prie Vokietijos, minėjai irgi, ar ne, turėjai neblogą atkarpą, bet vėl tą traumą, ar ne, pakišo koją. Tai toks klausimas apskritai, kaip tu žiūri savo karjerą ir tas traumas, kiek jos tau pamaišė galbūt būti dar aukštesniam lygiai? Nu, žinai, tos traumas atsitikdavo nelaiku, Ten nebuvo tos traumas labai jau tokios rimtos, žinai, kaip būna vat, Lukas Paliui, nu, jams kai tik sugadino karjerą. Tai trauma, nu, tai žinai, kryžminiai, kokie vat, čia yra rimta trauma. Ten kai pasisokė, čiurną pasisokė ir iškrenti mėnesį, nu, tai aš skatau, kad čia nieko tokio, ta prasme. O ir sakau, vat tuo metu... Tik nelaiku galbūt, ne? Tik nelaiku tas atsitikdavo. Sakau, nelaiku tos traumas gal atsitikdavo. Ir sakau, va, ta, ne tai, kad nelaiku, aš nežinau, kas ten buvo. Aš, ta prasme, buvo tas laikotarpis, mes pasirašyme Turkijoje, gaunu traumą, pasisakau koją, nuplyšo ten raištis čiurnas, po mėnesio grįžtų, pirmą treniruotę grįžtų, ne tai buvo, pasirašymą praėjau, gavau traumą, grįžtų su šitos fizioterapeutų jau bėgioti, jau noriu grįžti į, žinai, į komandą įsilieti. Ir paskutinę treniruotę darom, ten, žinai, sprintus, viską, žinai, kad patikrinti, ar viskas gerai. Sprintą darau, žinai, atsispiriu, nuo linijos atsispiriu, kitą koją, bam, raištis. Ir vėl mėnesis, kai tik. Vėl mėnesis, jau 2 mėnesiai be žaidimo. Paskui įsigydžiau, pirmą treniruotę, 11 prieš 11 žaidžiam. Ir vėl ten jas jau rimčiau buvo, ten sintesmozė, jeigu žinai, tarp kaulų toks raištis, irgi
plyšo, tai gerai, kad dar nereikėjo daryti operacijos, nes dažniausiai reikia ten operaciją daryti, tai būna 3 mėnesiai. Tai sakau, nu, bet vis tiek taip sudėjus 4 mėnesiai out buvo ir taip trauma po traumos, tai žinai, ten taip nežinau, kad nesėkmė tokia lydėjo, tai... O šiaip mes irgi esam su ne vienu mūsų svečiu, ar ne, kalbėję. Deividas Česnauskis yra nemažai apie tai kalbėjęs, kai prasidėjo, ar ne, pasitos traumos, kad pradėjo ieškoti įvairių būdų ten, ta prasme, kaip nuo to neapsisaugot, bet kaip galbūt sumažinta rizika, tikimybė, pradėjo mitybą keist ir taip toliau. Kiek tu per savo karjerą užsimi šitais dalykais? Ar labai prisižiūri, ta prasme, mityba, miego režimas ir visi kiti dalykai? Galiu pasakyti, anksčiau nei kiek aš tos mitybos nežiūrėdavau, nes ta prasme, pas mane nebūdavo problemų su svoriu. Aišku, pas Deividą irgi, aš kaip suprantu, nebūdavo, jis pakeitė mitybą dėl traumą, bet žinai, kai gauni traumas su raumenim kažkas susijusios traumas, tai tada tu jau gali žiūrėti mitybą, miegą, taip toliau, bet žinai, kai tu pasisuki koją arba ten, nežinau, susilaužai kažką ar kryžminius nusitraukia, nu, tai tavo mityba nepadės čia, arba miegas. Aš manau, kad raumenis susijęs su mityba, su miegu, su poilsiu, su atsistatymu. O ir sakau, aš prieš tai kažkaip nelabai, bet dabar jau, žinai, daugiau prisižiūriu. Ir ką valgau, ir ta prasme, aišku, miegas irgi labai svarbu. Ir pradėjau treniruoti su, nu jau čia prieš tai, jau prieš 2 metus jau pradėjau treniruoti su treneriu papildomai, nu, žinai, nuo traumų prevencijos, tai sakau. Jeigu būčiau tai daręs anksčiau, gal dar geriau viskas būtų. O šiaip, tarkim, dabar Turkijoje ar ne žaidėjai, ar populiaru tarp futbolininkų turėti, ar ne, vat, fizinio rengimo trenerį, pavyzdžiui, ar ne, individualų trenerį, su kuriuo be klubo treniruočių dar yra papildomimas darbas? Nu čia nuo kiekvieno žmogos faktas, priklauso, bet aš dabar kiek esu matęs, tai daug kas turi tų savo kažkokių trenerių papildomų, tikrai daug žaidėjų. Aš pats, kai vat, pas tą trenerį einu treniruotis, tai jis, aš paklausiu, kiek žaidėjų turi, nu tai ten jis pasakė, virš 40, jis vienas turi, o jų ten dirba dar 5 kokie. Tai ten iš viso pasaulio ten žaidėjai. Jo, tai aš manau, bet... Čia tas Lukas Kruel? Jo, jo. Ai, tu pasidar? Aš pasidar. Aha. Kas toks? Nu, aš buvau sustojęs. Čia yra aš ir buvau, kaip sakyt, mokiausi, aš pasaulyje kalbėjau, čia yra vokietis, kuris su... Ne, jis yra brazilas. Jis brazilas, bet jis atidaręs Vokietijoje dabar studiją, pasižvaigždė, kloze ten eina, jis online, čia online tu treniruojas, jis inga, jis vienas prieš vieną žiūri, jo, ten toksai vienas, sakyčiau, brangiausių trenerių. Kas yra rinkoje ir jisai online veda pakankamai ir Bayerno ten futbolininkai ateina. Taip kad, jo, ten jie keliesia, yra Lukas ir dar kitas tas aukštas toksai. Jo, bet ten dar merginas ten treniruoja, ten tai jis jau, žinai, biškiai įsiplėtė. Nu, tai jo, komercija. Jo. Reikia pinigų užtipti. Okay. Toliau jau pats irgi užsiminė apie Lenkiją, kad tai buvo geriausias tavo karjeros etapas. Po Vokietijos išvykai ar ne į Lenkiją, prisijungi prie Černycho Jagiellonijoje. Ar tuo metu neatrodė, kad iš Vokietijos antros Bundeslygos ar ne į Lenkiją žingsnis atgal? Jo. Jo, gal kažkiek ir atrodė. Bet žinai, tuo metu Bochume aš tam per daug nežaidžiau. Turėjau problemą su treneriu. Rimtai irgi? Ketvirtą. Nežinau. Ne. Bet vėlgi, nu ta prasme, aš galiu papasakoti, kad man viskas. Aš turėjau traumą. Vėl. Klausyk, ne rimtai. Turėjau traumą. Įsigydžiau traumą ir ateina rinktinių langas. Ir jis man sako, tu nevažiuosi. Į rinktinę? Jo, sako, tu nevažiuosi. Sakau, kodėl? Sako, tu po traumas, tipo, dabar čia nais treniruokis. Aš sakau, nu sakau, tai gerai, sakau, aš jau pasitreniravau pas jūs savaitę jau. Jau įėjau į treniruočių ritmą.
Sakau, dabar man kaip tik, važiuosiu rinktinę, sužaisiu dvi varžybas, kaip tik įgausiu praktikos, nu, man gerai, prasme, vis tiek, sakau, vis tiek jūs manęs neleidžiat žaisti šenais. Sakau, kodėl jūs manęs neleidžiat? Sakau, ne, tu nevažiuosi. Sakau, jeigu važiuosi, gali nebegrįžti. Aš išvažiavau. Aš išvažiavau ir viskas, nu, ta prasme, nu, ką man ten sėdėti, treniruotis, nu, kažkoks keistas sprendimas iš šio pusės buvo, nu, vis tiek, aš ar taip ten nežaidžiau. Tai grįžau ir vis tiek nežaidžiau, nu, ir ten tas grįžimas buvo, aš grįžau, ten link, kada ta, tas rinktinė lapkritį mes žaidėm, ar kada ten, ten ir gruodė aš jau Jagiellonijoje buvau, tokiu ten. Mhm. Nu, čia treneris kaltas jau. Jo. Okay. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kalbėjom, ar ne, apie Fedorą Černychą, čia šiandien jau ne kartą buvom apie jį užsiminę. Tai kiek tam sprendimui papildyti Jagiellonija padarė įtakos Fede? Nu, ta prasme, aš už Fede nekalbėjausi treneriu. Ne, ta prasme, Fede, mes kažkaip skrydom. Jo, mes tą žiemą skrydom dar su Fede atostogauti į Tailandą. Ir vat, kažkaip sutikom trenerį, Fedės trenerį, jis su mumis skrydo į Tailandą. Jagiellonijos treneris? Jo, Jagiellonijos. Okay. Ir mes sėdim ar uostai, jis prieina, sako mes, tipo, nori Jagiellonija? Sakau, taip noriu. Sakau, gerai, viskas. Nu ir ta prasme, atskrydom iš Tailando ir, ir ten už 3 dienų pasirašiau su Jagiellonija. Va taip vyksta dalykai. Bet aš manau, kad, nu, ir aerovoste nebūtum, jeigu aerovoste nebūtum sutikęs. Jo, aš manau, jo, ta prasme, bet jisai žinojo apie mane, aišku, jis ten pasvėdė paklausė apie mane, bet... Tailandė klubas jie neplaukė, ne? Ne, ne, jau prieš tai jisai žinojo. Nuo kada su Fede esat pažįstami? Nes atrodo, kad ryšys jūsų tikrai toks, nu, labai, labai tvirtas, atrodo... Senai jau pažįstami, nežinau. Nuo rinktinės jaunimo? Ne, ne, dar seniau. Dar seniau, jo. Ar čia Fede irgi iš tos aplinkos, bet, apie kurią kalbėjai pradžioj? Nu, ne, jis iš Šeškinės. Fede buvo tas, kur bėgiodavo nuo mūsų, va tokiu. Fede ten prie Reidikėlio gyvendavo. Šitą klausyk. Ne, Fede, mes, kai nežinau, nuo 13, bet žinok, mes su Fede nebuvom ten labai geri draugai, kai buvom jauni. Mm-hmm. Nes aš žaisdavau už 8-9 metus ir mane Pupkinas treneris paimdavo pažaisti pas juos už 90. Ir aš ateidavau, tai skaityk, aš užimdavau Fedios vietą, o Fede buvo dar toks, nu jis labai mažas toks būdavo. Ir jis nežaisdavo. Tai žaisdavo, tai nežaisdavo. Tai aš manau, jis kažkokį ten pyktį turėdavo ant manęs. Ir nežinau, paskui kažkaip mes nebendravom išysiu su jo. Mhm. Ir vat, kai jį pradėjo rinktinę kviesti, U21, man atrodo, ar nacionalinė. Nu tada, vat, jau pradėjom nu, gerai bendrauti. Neskirtingose kraštuose pradėjo žaisti, ne? Ne, Fede išaugo tada. Išaugo. Nebe konkurentai buvo. Ne, ne. Vienas žmogus sakė paklausti vieno tokio dalyko. Ką per vestuvės Fedei padovanojot? Kas čia paklausė? Kas čia prašė paklausti tokio? Ne aš. Paskui pasakys. Motorolerį. Rimtai? Taip. Blamba, nebloga dovana. Jo, bet jeigu tu žinotum prieš istoriją, tai būtų įdomiau tau išgirsti šitą atsakymą. Tai gal galim sužinot, ne? Tailandė, Fede ten pasivažinėjo su motoroleriu. Nukryto ten porą kartų. Bet dar sėkmingai kryto, aš sakyčiau, ne? Jo, sėkmingai, jo. Į griovį važiavo su Vaitkūnu kartu. Ai, tai dar ir Vaitkūnas prie viso to ne, buvo bet... atostogose. Jo, jis su mumis kartu buvo. Okay. Mes trysia važiavom su žmonu. Bet tu jo nebuvo ruostė, kad tai Jagiellonija nekvietė? Toleto buvo išėjęs. Ar čia ne tos? Toleto buvo išėjęs Egidis. Jo, tos. Ai, tos, ne? Ta kelia, jo. Dar Egidį reikėjo prikabinti.
Nu, vieną per kiekvienas nemokam. O kaip su Egidijum, irgi rinktinės toksai vienas iš sembuvių dabar, aišku, kurį laiką nekvietė jo į rinktinę jau, bet kokie su Egidijum santykiai irgi panašių metų? Jo, labai gerai santykiai. Ta prasme, kaip ir su Fede. Irgi aš su juo tuo laiku pradėjau bendrauti, kai rinktinę pradėjau kviesti. Na, aišku, aš jį prieš tai labai senai žinojau. Netgi aš manau... Tu nuo jo bėgdavai, ne? A? Tu nuo jo bėgdavai. O aš, nu, tokiu kaip jis bėgdavau. Trys žmonių tipai. Jo. Tikrai. Reiks įsiaiškinti, nuo ko vaikūnas bėgdavo. Egis žiauriausias buvo, jis nuo nieko nebėgo. Vėliau iš Egelonijos, ar ne, perėjai į Legiją. Tiesioginis perėjimas, tai nežinau, kaip į tai reagavo, kalbėjom prieš tai šiek tiek apie sirgalius, ar ne, kaip į tai reagavo Jagelonijos fanai. Vis tiek ten belės balstogiai, buvai pakankamai jau populiarų žaidėjas, vienas komandos lyderių, to dėmesio tikrai sulaukdavai, tai kokia buvo ta reakcija visa. Vis tiek tais metais ypatingai, dabar gal nebėra jau visiškai taip ar ne, bet tais metais ten buvo vieni iš pagrindinių konkurentų. Jo. Ne, labai blogai. Ta prasme, žiauru buvo. Ką gaudavau žinutės, tai... Nu, žiauru, ja, sakau, nežinau, taip užpyko. Žiauru, bet aš ta prasme nesuprantu dėl ko. Aš suprantu, jeigu aš būčiau... Lenkas, užaugęs Jagiellonijoje, nuo pat vaikystės žaidės ten Jagiellonijoje, žinai. Ir gauni ten pasiūlymą, dar gali kažką, aišku... Nu, tu gali kažką ten prikaišyti, ta prasme. Bet aš atvažiavęs, ta prasme, iš Lietuvos, žaidžiau tenais, nežinau, kiek ten, 2,5 metų, gavau geresnį pasiūlymą, nu, kodėl aš turėčiau atsisakyti dar į tokį klubą kaip Legia. Ta prasme, aš manau, bet kuris išvažiuotų, bet kas išvažiuotų. Ir, ta prasme, aš manau, kad geras sprendimas buvo, nu, aš manau, daug žaidėjų padarytų tą patį. Aišku, ten žinučių tiek gavau, kad... Lenkiškai mokėjau, ar ne? Ne. Baisu buvo į Jagiellonę, į miestą įvažiuoti. Važiuoti pro Jagiellonę. O dar man klausimas dabar, gimė. Nu, ir Fedi, tas sezonas buvo geras ir tavo, ne? Buvo teisingai tie, va, ta, kur prieš Legiją, sakykime. Abiems ne, buvo geras. Fedi jau buvo išvažiavęs į Dinamo. A, Fedi jau buvo išvažiavęs. Aš galvoju, dėl ko, nu, sakykime... Rinkos, nes panašias pažiūrės. Ai, Fedis buvo, nebebuvo, tai kaip tai paėmė. Ai, supratau. Jo, viskas. Jo, ir sakau, gaudau tokių žinučių, ten grasindavo, ten žiaurų būdavo. Bet dabar jau viskas kaip ir normaliai. Nes ten dar vienas žaidėjas buvo išvažiavęs iš Jagiellonijos į Legiją. Ir jis lenkas, Pazdanas, tu žinai. Buvo išvažiavęs ir dabar jisai vėl grįžo į Jagiellonę. Ta prasme, viskas gerai. Vėl mylimas, ar ne? Jo, nieks nesiskundžia. Tai vėl gal susitiksite? Gal. Bet būna, ar ne, kai iš tų konkurentų, ar ne, pereina į, nu, tarkim, į tavo komandą, ar ne, jau fanai, kad ir to žaidėjo nelabai nori naujoj komandoj priimti, nes va, tu čia žaidėjai ar ne kažkur, tai kokios buvo Legijos reakcijos, Legijos fanų reakcijos. Viskas... Nes taip žiūrint iš tos fanų kultūros, tai Legijos fanai atrodo dar ta prasme tokie aršesni, agresyvesni ir... Nu jo, bet ta prasme, tu žinok, iš bet kurio klubo Lenkijos eisi į Legiją, ten to klubo fanai tave, žinai, varys ant tavęs. Nes visi yra prieš Legiją, žinai. Aš manau, žiauresnis perėjimas yra, tarkim, iš Legijos į Lech Poznaną arba iš Lech Poznaną į Legiją. O čia yra žiauresnis perėjimas. O kad iš Jagiellonijos į Legiją, nu, aš nemanau, kad ten vis tiek, bet kuriuo atveju, didžiausias varžybas būdavo, ta prasme, daugiau susilaukdavo ten tų kamerų ir visko, žinai, ir fanai ateidavo pilnutė Lech Poznanas ir Legija. Ten buvo didžiausias varžybas. O užsiminė, ar ne, kad visi fanai kaip ir nemėgsta Legijos, ar ne, Lenkijoje. Ar tas labai jautėsi, kai teko žaisti jau Legijoje? Kai važiuodavo, ar ne, į kitus miestus, kitų komandų požiūris į Legiją Lenkijoje? Galų gale, nežinau,
teisėjų darbas, kai žaidžia Legija ir kiti dalykai? Žinai, kai žaisdavau Jagiellonijoje, tai visi sako, ai čia visi Legijai padeda, žinai, vis laik teisėjai. Už Legiją žaidžiu, visi sako, čia visi prieš mus, žinai, nu, taip ir būdo. Tai aš taip ir nesupratau, kas už ką. Bet tai čia visur turbūt, ar ne, kad ir kur bežaistum. Jo, visur čia. Čia vis laik prieš mus, čia vis laik prieš mus, žinai. O dėl fanų, tai ką žinau, kai tu važiuoji į išvyką, tai kartais daugiau Legijos fanų atvažiuodavo, nei namų varžybose žaidžia komanda. Bet atsimenu, į Jagiellonę nuvariau žaisti. Tai man visą stadioną švilpė. Bet įdomiau žaisti, teisingai? Bet nežaidau tuo metu. Ai, nežaidau. Aš po traumas buvau ir mane specialiai Vukovičius paėmė, sako, važiuosi su mumis. Kad sugertum viską. Jo, ir aš, karoči, ateinu apšilinėti, tik kamelį priličiu. Čia apšilime? Apšilime, jo. Bet jie, žinai, tokia, aš manau, kad jie vis tiek mane myli. O apskritai, ta visa Lenkijos futbolo sirgalių kultūra, čia Dominikas Galkevičius pas mus buvo, yra pasakojęs, kaip nuvažiavo į Zaglebę ir ten ėjo fanai į treniruotas, aiškinosi, kodėl rezultatų nėra, kodėl ten kas kaip, ar teko kažką panašaus Jagiellonijoje arba Legijoje patirt, kad vat, nu tokios akistatos ar ne su fanais. Arba Turkijoje. Arba Turkijoje. Turkijoje nelabai, bet vat, Jagiellonijoje buvo, jo. Ateina didelis tatuiruotas dėdė, ar ne? Ne vienas, jau 30 ateina tatuiruotų. Ne, atsimenu, man vieną kartą Jagiellonijoje buvo, kai treniruojamės, žiūrim, ten trys busikai atvažiuoja, gal kas čia atvažiuoja, žinai, ir ateina, atsistoja prie linijos, ir viskas, mes turim treniruotę baigti, baigiam treniruotę ir einam su jais kalbėtis. Bet žinai, jie atėjo, ta prasme, ateina ten pašnekėti, kas yra, ta prasme, kodėl tokie rezultatai, Ir viskas, ta prasme, nieko ten tokio baisaus nebūdavo. Nu, aišku, bet pirmą kartą pamačius turbūt įsivaizduoju. Jo, pirmą kartą pamačius aš nesupratau, iš 30 žmonių ateina ir visi juodai apsirengia, stoju prie linijos ir mes treniruotę baigiam. Bet Fedė dabar pasakoja, kad dabar buvo pas jos praeitą sezoną, man atrodo, atvažiavę. Tai ten blogiau buvo, ta prasme. Žaidi 5-5, akvariumą žaidi, įbėga vienas juodas, kamalį nuspirė, sako, viskas, treniruotė baigta, ateina čia. Atbėgo kamalį nuspirė, sako, viskas, baigiam treniruotę. Bet tenais jau sakė, kad tenais jau ir prasivardžiavo, ir viskas ten jau tenais jau varė. Nes iš tikrųjų buvo blogi rezultatai. Mm-hmm. Jo, o Legijoje, nu Legijoje aš manau, jūs girdėjot, kad ir buvo ir sumušę žaidėjų. Fanai. Jo, teko. Jo, bet aš jau tada buvau išvažiavęs. Ir kur Benfica ar Sportinge buvo tada? Sportinge, man atrodo. Sportinge. Jo, Portugalė. Tai Sportinge, Portugalė. Kai ten nusitraukė. Jo, bet tenais jie nusitraukė. O, o šitam Legijui pasakė, tai atėjo kažkada, nu, po tų sumušimo atėjo vienas fanas į Rubinę, sako, jeigu kažkas į policiją eis, tai bus dar blogiau. Na, ja. Paskutinė mūsų dalis, ar ne, tie jau šviežiausi įvykiai, ar ne, Turkija, žaidimas Turkijoje. Irgi jau mes visai prie pabaigos keletas klausimų apie Turkiją. Kuo yra išskirtinis žaidimas Turkijoje? Kiek tenka girdėti, ar ne, ir pats, man atrodo, esi kažkuriuose interviu sakęs, kad Turkijoje lygos skirtumas tarp stipriausios lygos ir tos antros lygos nėra toks didelis. Ar tai yra realybė? Jo, nėra. Nu, ta prasme, turkai vis tiek, jie skiria labai daug dėmesio atakuojantiems žaidėjams. Jie vis laik paims daugiau atakuojančių ir gerų atakuojančių žaidėjų nei gynėjų. Nes, nu, nežinau kodėl, bet jie tokie yra. Ta prasme, nu, turkai labai daug atakuojančių žaidėjų ir jie tikrai labai daug skiria dėmesio, o gynėjus pasirinka, nežinau, turkus, Vartinkos irgi turkus pasirenka. Tai jo, aišku, vis tiek, kaip tu besakytum, pirmą lygą, super lyga yra tikrai nu, stipresnė. Mhm. Jaučiasi, bet kaip ir tenais, kai aš žaidžiau, ta prasme, tu daugiau laisvės turi.
Daugiau, ta prasme, daugiau kažkaip žaidėjai būdavo atsipalaidavę. O vat antro lygio, tai ten jau būdavo, kad, žinai, spaudžia tave, ta prasme, užėina, nu... Ir aišku, mane jau žinodavo. Aš, kai žaidžiau antro lygio, aš gaudavau kamuolį, ta prasme, jau du žaidėjai vis laik bėgdavo. Žinai, ir būdavo sunkiau tikrai žaisti. Aš manau, pačiam, ta prasme, kaip tu... Kaip žaidėjai žaidžia Premier lygoje, aš manau, čempionšipė yra sunkiau žaisti nei Premier lygoje. Aš taip galvoju. Na, aš įsivaizduoju, tas gali būti, žinai, dėl to, nes tu aukščiausioje lygoje, tarkim, ten tos, tarkim, antros turnyro lentelės pusės komandos, nu jos kaip ir dalis jų yra ramios, ar ne, kad jos žaidžia aukščiausioje lygoje, nu, čia kažkur vidury esam ir esam, ja. O antros lygos klubai, jie vis tiek kovoja dėl patekimo į aukščiausią lygą. Aš nežinau, kokia yra Turkijoje situacija, bet ten, tarkim, tas pats Kipras, apie kurį kalbėjom, ar ne, ta pati Lenkija, tai vien patekimas į aukščiausią lygą jau yra, nu, didžiulė finansinė nauda klubam. Ne, tai Turkija irgi. Turkija irgi tas pats, ar ne? Daug, jo, TV kontraktai, visa kita. Jo, žiauri ten. Tai va, čia yra... Skirtumai žiauras, ta prasme. Tai va, yra klubam, nu, klubam ir žaidėjam, nu, didžiulė motivacija dėl ko kovo, dėl to ir yra tas turbūt. Tai aišku, jo. Ir sakau, esu Orzūrumą žaidėm, buvom tos play-offas papuolėm. Ir sakau, visą sezoną gerai žaidėm, viskas gerai. Play-off atėjo, varžybas namie žaidėm. Namie beveik nepraloždavom. Namie pirmas varžybas 4-1 gavom. Žiauru, ta prasme, pirmas pusfinalis. Ir viskas. Ir iš vieno buvo? Ne, iš dviejų. Iš dviejų, aha. Jo, ir žaidėm išvykai. 1-0 laimėjom išvyką, bet reikėjo 2-0, kad bent jau pratysimas būtų. Mhm. Tai va. Mhm. Turbūt kaip ir viskas, ar ne? Arūnai, ar dar turi kažką? Ne, visus tuos Arūdos klausimus išklausinėjau. Ne, apie tuos trenerius, ar ne, išsiklausinėjai? Apie tuos trenerius, buvo įdomu, ne? ne, šiaip viskas, nu, manau, kad tikrai turėjo patikti. Įdomu, kažkas naujo. Ir nežinau, ar Arvidui patiko, jo. Tik... Nėra tekę, ar ne, tokiam dalyvau dar? Ne, ne, buvo jo. Šitam Belis tokia jo, buvo toks irgi podcastas. Mm. Klubinis ar Lenkijos bendras? Ne, ten prie klubo žmonės, kurie dirbo. Mm. Jo. Lenkiškai davėjai? Prama, neatsimenu, kaip šnekėjau, bet tikriausiai lenkiškai. Pusiau lenkiškai kažko negalėdavau pasakyti, angliškai pasakydavau. O Turkijoje per tuos metus turkiškai pradėjai kažkiek? Ne, žinok, sunki kalba. Legionieriai daug ir anglų, ne? Jo, pagrindinėje komandoje. Jo. Lenkiją nežinau, kažkaip automatiškai kažkaip išmokau. Aišku, dar... Fede mokėjau irgi, ar ne? Jo, bet aš, kai rusų mokėjau, tai mokau, tai ten kažkokie žodžiai yra panašus. Mhm. Tai, žinai, man biškį lengviau buvo. Mhm. Ką, gerai, Arvidai, ačiū tau, kad atvykai pas mus. Ačiū, pakvietėt. Tokia smagi 2023 podcasto pradžia. Arūnas Klimavičius, aš Lukas Gintautas, Arvidas Novikovas. Ačiū visiems žiūrintiem, ačiū visiems balsuojantiem už podcastą Lietuvos metų geriausių rinkimuose. Ačiū visiems, kurie balsuos dar. Ačiū, kad už mane prabalsavot. Ta gaida šiandienos podcasto ir baigiam, tad ačiū už dėmesį ir iki kitų kartų. Iki. 'OptiBet' lošimo automatai. 'OptiBet'. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.